Sveiki visi krepšinio aistruoliai, prasideda Basket News podcastas. Mes iš studijos Vilniuje pradedame dar vieną mūsų laidą. Ir sudėtis šiandien yra absoliučiai nestandartinė. Aš nepamenu, kada paskutinį kartą studijoje sėdėjau be Jono Miklovo. Kažko trūksta, kažko kuklu, kažko šiek tiek gal net baugu, bet kolegos, kurie dalyvauja šitoje laidoje, yra verti dėmesio. Abu su antrom pusėm, abu garbingi ponai, tai yra Rytis Vyšniauskas ir Jonas Lekša. Svarbiausia, su antrom pusėm. Taip, ir kai kurie dar ir susižadėjo, tarp kitko kitais metais vestuvės yra Lekša. Dalyvausia Vyšniauskai? Tai jeigu pakvies, reikės iškoti. Kiek dėtum į vokelį dabar šiais laikais? Kiek dedama į vokelį, aš niekad neklausiu. Nes aš kiek žinau, tai ne Karolis dėtų, o mums reikėtų įdėti Karolį, kai jis atėjo. Nu, aš brangus svečias. Taip. Vėl nežinot, supranti, man net gėda pasakyti, bet man dabar 31 tuktelio aš per gyvenimą vienose vestuvėse esu buvęs. Rimtai? Taip. Kieno? Klasioko savo. Seniai čia buvo? Nu, kokie 6 metai atgal, 5 gal. Buvai neblaivi? Vestuvių metu ar į vestuvės ateitą? ir ten, sakykim taip. Nu, turbūt, kad taip. Bet jau išskyręs tas klasiokas, tai tokios ir vestuvės, žinai. Klausyk, kalbant apie šventės, mes turime idealią progą su Repečka prieš akį, kuris filmuoja šitą podcastą su Vyšniausku šalia pasveikinti Vyšniausku, su Lekšu. Pasveikinti Vyšniauską su gimtadieniu, kuris buvo švestas linksmai piano šį šeštadienį. Piano men barė, reikėtų patikslinti. Kaune yra piano. Įstaigos. Daug kur buvo švestas, čia vienos gal net nereikėtų kontoros išskirtai. Ačiū labai vyrai, tikrai 31 kažkaip jau jaučiuosi toks. Gal kokią dainelį užtrauksit tą progą? Įpareigojantis, brandžiau elgtis amžius, bet ai, ką čia. Mums dažnai su Mikaičiu sako, kad mes turėtume brandžiau elgtis, bet mums tas, aš negalvoju, vat, tas brandžiau bet elgtis. Bet jūsų net visas, ta prasme, jūsų pragyvenimo šaltinis gal yra iš to, kad jūs abu nebrandžiai elgėtis. Bet aš niekad nesuprantu, kas yra brandžiai elgtis. Ta prasme, aš manau, kad kai aš pradėsiu elgtis brandžiai, jau nušaukit mane, nes aš jausios miręs. Aš nenoriu savį, pavyzdžiui, nužudyti to vaiko, kuris yra. Man su juo labai gera būt. Aš mėgstu į viską pasižiūrėti kartais labai paprastai ir ten elgtis taip, kaip galbūt teoriškai nereikėtų daryti, bet... Nu, aš šito vietoj galiu džiaugtis, kad gyvenu tokį gyvenimą, kuris man leidžia vidury darbo dienos žaist GTA San Andreas, prisimenant vaikystę ir skelt per pietus 12 valandą kažkur. Tai šitie dalykai tikrai džiuginantis, turbūt su branda nieko nesusiję. Taip pat mane džiugina, kad šitoj studijoj Vilniuje pakabino Emanuelį Žinobilį. Tai mes čia sakėm... Čia realiai dėl tavęs pakabintai. Viskas tau, pažiūrėk, kur už tavęs. Luka. Luka Batumas... Gerą kompaniją, iš tikrųjų. Geresnė man asmeniškai nei Kaune pas jūs kabo. Čia tiesa, kad Jonas Miklovas daro viską, kad Vyšniauskui kažkaip įtikti, kad, tai, kad, nieko kad jisai labai nepaliktų mūsų, neišduotų mūsų, neišėjtų į krepšinis net, pavyzdžiui. Eitum į krepšinis net kada nors. Nu, žinai, Karoli, čia yra, kaip sakyt, man tai jokių asmeniškumų, bet... Renkiesi visų pirma, kas tau yra geriau, ar ne, asmeniškai, tai finansiškai. Antras dalykas, hebra, su kuo kalbėsi, kaip kalbėsi, kiek laisvas būsi pasireikšti ir koks ten bus turinys. Tai šiuo metu Basket News, aš negaliu slėpti, vasarą turėjau kitokių pasiūlymų gaminti podcastus ir laidas, bet tikrai... Kas siūlė dar? Nu, nenoriu šį dabar detalizuoti, bet tikrai buvo bent dar keli variantai. Bet tikrai, ką pasiūlė Jonas, kokia kompanija čia yra ir galų gale ta galimybė išbandyti savę anglų kalbą, tai nu, nieks negalėjo pasilyginti su tuo oferiu. Ja. Eurolygos Barsą galima taip sakyti. Nu, žiūrės. Kaip jau žiūrėjau, kai tarp kitko komentuoti sekasi. Vakar važiavau iš Utenos, komentavau ten KMT, tai turėjau žiūrėti per telefoną ir tada tik LRT pavyksta man pasigaut. Kaip jums šiaip painasi, kaip duetas lipdosi? Rytis gal daugiau pasakysis. Ar tobulėja Lekšas, ar tobulėja Lekšas? Jonas, iš savo pusės gal pasakys, kaip jaučias. Aš tai galvoju taip, kad kažkur ties praėjusio sezono antra pusė toks geras lūžis, man atrodo, įvyko, kai atsirado ir balansas geresnis, ir suderinamumas tarp mūsų, ir labiau jaučia viens kitą. Ir šį sezoną jau taip nuo pradžių kažkaip jaučiuosi kaip su geru partneriu, su kuriuo turim neblogą tandemą ir dabar, tarkim, komentuojame ne tik Žalgirį ir ant kitų rungtynių būnam dviese paskirti, tai labai viskas solidžiai, vieną kitą bairiuką numetam taip. Mhm. Saikingai, tai man patinka, viskas tvarkoja. Man irgi su Ryčiu šiaip sakiau, nuo pat pradžio jaučiasi, koks profas pasako kelis žodžius, jisai ne tai, kad pasavo pasakytų, bet pasako, gal čia taip geriau būtų, gal čia taip, tu viską klausaisi, viską ėmi į save ir taip
po truputį stengiuosi įsivažiuoti ir liktis dabar jau gerai jaučiuos. Tu dabar ir vienas pradėjai komentuoti, ne? Labai retai, bet kartais LKL. Tenka. Ne, LKL dar neteko vienam. 3-3. Tarp kitko, Milašius sakė, kad šiaip ar taip komentuosi LKL vieną dieną. Jokių šansų. Visi duoda garantiją. Jis duoda tau bybį nupirsti, kad tu, tu komentuosi LKL vieną dieną. Nu gerai. Nu įsivaizduok, jeigu tave kaip nors netikėtai, koks nors skaisgirys įsivaizduokim išmeta iš triuškės, tai ir neturėtum ką komentuoti, neturėtum iš vis variantų. Turėčiau visokiausių va, tokių laidelių, podcastų, pas Lagvinį, pas Miklovą, pas dar kažką. Ir nekomentuotum LKL, net jeigu... Aš vis pirmo opcija, jeigu taip atvirai, jeigu šiandien, kaip tu čia sakai, mane kažkas tai paliausuoja, pirmo mano opcija tai būtų belstis į naują susikūrusią platformą Lietuvoje, yra toks Viaplayus, kur rodys visą geriausią futbolą, kurį gali Baltijos regionui, tai tokie dalykai būtų, o LKL'as, nu, man tai čia toksai, nežinau, kai tu atsikandi ir jau tas kažkas buvo ir buvo tuo metu reikalinga ir naudinga ir patiko, bet nu, šiai dienai ant tiek nedomina, kad nu, aš sunkiau matau, kokia desperacija ta mano gyvenime turėtų būti. Jeigu pasirinkimas bus tarp darbo skambučių centre, klientų aptarnavimo skyriuje ir komentuoti LKL'ą, tai gal. Klausyk, gyvulį, tu supranti, kad tu mano darbą lyginė su desperacija ir darbu skambučių centre. Iš asmeninės perspektyvos. Bet tu kažkaip tai jau antras podcastas, kai aš dalyvauju, labai jauti nu, tokią, nežinau, ar pareigą ar norą ištraukti iš manęs būtinai to tokio skepticizmo Lietuvos krepšinio lygos. Aš labai noriu, kad tu kalbėtum apie Lietuvos krepšinio lygą kuo daugiau, man būtų labai smagu. Tik aš neturiu apie ką pasakyti, aš nežinau, kodėl tokius klausimus. Man labai patinka Jono Miklovo klausinėti apie pinigus ir tavęs apie LKL'ą. Vat kažkaip dar nesugalvoju lekšui trigerio kažkokio, bet dar ateis laikas. Gerai, gana blevizgo šiaip vyrai ir moterys prie kompiuterio ekranų, gal net kažkas ir per televizorių žiūri. Šiaip iš vis žmonės keista, kad žiūri podcastą, kad mažiau jo klausosi. Daug tiesiog žiūri į mus, kaip mes čia atrodom. Bet žinok, visai yra patogus dalykas, aš mažai klausau visokių podcastų, bet būna kartais namie kažkas sukiojas tvarkaisi ir kai televizorius turi tą YouTube funkciją, įsijungt per teliką, kad tau eitų kažkoks podcastas su dviem kalbančiam galvom, o tu to tarpu ten siurbi kambarius ar indus plauni visai, žinok, patogu. Nu, cool. Aš net vairuojant, žinok, pasileidžiu per telefono YouTube, o ne per Spotify klausau. Nežinau, kodėl, bet toks įprotis yra. Aš vairuoju, nelabai aš ten žiūriu tą telefoną, bet įprotis, kai sukasi vaizdas, aš kaip smagiau. Gerai, pakaks apie tai. Taigi, Belgrado Cervena Zvezda. Vakar Kauno Žalgiris patyrė trečią pralaimėjimą Eurolygoje šį sezoną, debiutinės Jurės Dovco rungtynės, aišku, vadinti tai debiutinėmis, dar turbūt labai sudėtinga, nes treneris vakar buvo daugiau mažiau turistas Belgrade, jis, kaip sakė Mantas Kalinėtis, realiai turėjo pusę treniruotės su Kauno Žalgirio krepšininkais, tai kalbėti apie kažkokią tai Jurės Dovco labai aiškiai išreikštą ir aiškiai matomą ranką, polime ar gynyboj dar sunku. Kita vertus, tiek, kiek girdėjau vakar Mindaugo Brazio komentarų per LRT, kiek ir pats mačiau vairuodamas ir vieną akimis stebėdamas tas rungtynes, tai atrodo, jog Žalgiris bent jau gynyboje rodė kažkokius pokyčius ir ryškesnį tarsi indėlį. Tai vyrai, man labai įdomu, nu, pirmiausia, apie krepšinį iš pagrindų. Ką manot jūs, kokie yra pagrindiniai pokyčiai per šitokį trumpą laiką Jurės Dovcui dar iš esmės nespėjus nieko padaryti labai, bet kažkokią ranką jau pridėjus. Nu, aš gal Jonui pirmą žodį perleisiu. Tai praktiškai pirmas dalykas, kuris skrito į akis, tai kad nebeliko AIS gynybos sistemos, kuri buvo dar likusi iš praėjusio sezono pamatinė. Matydom daug stepautų su Martinu Šileriu šio sezono pradžioje. Vakar, galima sakyti, daugiausiai matėme, kuomet aukštaūgis dropindavo į baudos aikštelę, atsitraukdavo. Ir ta gynybos sistema iš tikrųjų tikrai neblogai veikė. Sekėsi ypatingai su Džošu Nybo aikštėje neįsileisti varžovų laisvų metimo atakuoti krepšį. Tai su gynyba pirmas dalykas. Dėl puolimo, tai aš galvoju, kad Jurės Dovcas įmestas į ugnį, jam vakar matės, kad labai sunku ir treneris akivaizdžiai per minutės per traukėlės jos nesigaudo kokybiškai, nes jos tiesiog treneris nežinojo normaliai derinių, kas yra man šiek tiek keista, nes tu vis tiek, tu turi tas kelias dienas peržiūrėti vaizdo medžiagą, jisai tikrai buvo ją išsisudėjavęs 100%, bet turbūt, kad rungtynių metu kažkiek ir stresas atėjo ir tose stresinės situacijose ne visai gerai yra gavęs Slavėnas. Nu, bet jisai gal tuos derinius vizualiai ir žino. Tai jisai žino, aš net nebejoju. Kaip jie vykdomi, gal dar nespės įsigilinti, gal tas turėtų omeny, kai žinai, sakė Kalinėtis, kad jis nežino derinių. Bet kai tai ne tavo deriniai, taip, būtent. Tu nežinai, kokios situacijose galbūt tau jie reikalingi, nes... Nu, būtent, aš tai turiu omeny, jis tikrai juos matęs. Nu, tarkim, toks vat dalykas, akivaizdžiausias galbūt, kad
prie Martino Šilerio apskritai nebuvo aišku, ką jis nori daryti su Mantu Kalniečiu, kam jam yra reikalingas Mantas Kalnietis, aš taip ir nesuprasdavau, jis stumdavos ten kažkur į antrą poziciją žaisti be kamolio, tokiu atveju Kalnietis, nu, nieko praktiškai negali duoti aikštelėje. Zdovcas akivaizdu, kad mato Kalnietį kaip įžaidėja tikrą aikštelės generolą, kuris turi kamuolį, žaidžia pick and rollus. Buvo labai sėkminga, aš sakyčiau, atkarpa, kuri ir leido Žalgiriui atsities pirmam kilny, nes pradžioje su Moody komanda atrodė katastrofiškai, atsilikinėjo berods 5-12, kažkas tokio, ir tada, kai išėjo Matas Kalnietis, prasidėjo Liupo Džošų Nybo, prasidėjo geresni sprendimai ir tie patys kamuolių numetimai į kraštus laisvam žmogui ir polimas kažkiek pasitvarkė. Gaila, kad taip kokybiškai nepavyko išėjti Mantu jau antroji rungtynių pusė, bet akivaizdu, kad Jurijus Zdovcas supranta, kas yra Mantas Kalnietis, kad tai yra žmogus, kuris turi žaisti daug pikenrolų, kad jis turi turėti kamuolį rankose, kad jis netinka antroji pozicijoje, kad tada, jeigu toks penketas su dviem žaidėjais, labiau į antrą turi slinktis, tarkim, Lukas Lekavičius. Tai šitą dalyką tikrai pastebėjo, manau, visi. Kitas momentas, aišku, pasitikėjimas Mareku Blaževičiumi ir taip aplinkybės galbūt to tai ir lėmė, nes, žinom, Žofri Loverno trauma, dar po to per pertrauką kažkas blogai su Pauliu Mienkūnu ir tu kaip ir nebeturi kito varianto, jeigu nori pasisodinti Džošą Nybo bent jau keliams minutėms. Bet vien jau tai, kad išleidžia Mareką ir pakelė nuo solo į dar pirmo kėlinio pabaigoje, aš manau, daug kam pasirodė kaip toks pozityvus signalas šitose rungtynėse. Nu, bent jau Žalgirio ir galiu pliusą, tokį mažą simpatijos ženkliuką užsidėjo Jurijus Zdovcas, kad Marekui Blaževičiui vakar leido pasireikšti šiek tiek daugiau, kita vertus tik 6 minutės. Neįtikėtinas krūvis vakar buvo ant Džošo Nybo pečių, iškrito Paulius Jankūnas, nėra Jeffrey Loverno, negali vis dėlto duoti tiek, kiek galbūt kažkokiose svajonėse mes tikimės Marekas Blaževičius. Priekinėje linijoje, na, vis dėlto gynyboje silpnai atrodo Tyleris Kavano, Nilsas Gifajus, tokio ketvirto numerio kaip ir nelabai lieka, reikia jau improvizuoti. Ir Džošas Nybo vakar turėjo būti ir klijai, ir gipsas, ir kas tik nori baudos aikštelėje. Dar aš tu dėl Gifi paponočiau, vakar pamatėme tai, dėl ko jis atvyko į Kauną. Vakar matėme, jis idealiai buvo išnaudojamas tiek ketvirtoje, tiek trečioje pozicijoje. Po rungtynių Zdovcas sakė, kad Gifai ateitie bus išnaudojamas galbūt ir antroje pozicijoje, labai universalus krepšininkas. Ir vakar matėme būtent jo metimų iš statinių padėčių, kuo jis ir garsėjo Berlyno Alba komandoje. Ir to gynybos skaidu, jeigu matydavom sezono pradžioje, tai vakar tikrai solidžiai stovėjo vokietis, tai vakar Gifai pasirodymas man patiko. Aš save tik reabilituosiu, aš kalbu apie ketvirtą poziciją. Jeigu kalbam apie ketvirtą numerio poziciją, šiaip Gifai, aš turiu omeny, kad tu priverstas esi improvizuoti ir įstumti į ketvirtą numerį. Tai tik tai tą noriu pasakyti. Šiaip be abejo, kad Gifajos gynyba vakar atrodė neblogai. Zvezda prieš juos, aš manau, tai nėra pats blogiausias variantas, nes jeigu pažiūrėtum į Zvezdos sudėtį, kokia tai yra komanda, tai iš esmės yra krašto polėjų komanda, kuri žaidžia labai panašių domenų krašto polėjai su ilgom rankom, bet jie nėra tie sunkus baudos aikštelės žaidėjai, tai Kaliničius, Davidovacas, Simonovičius, panašaus sudėjimo profilio, bet jie yra tokie senesniam krepšinį grini treti numeriai šiais laikais yra tiesiog forwardai. Mhm. Ir prieš juos Gifajus ketvirtoj pozicijoje, tarkim, nėra tokia bloga idėja. Jeigu tu žaistum prieš, tarkim, Toko Šengėlėje ketvirtoj pozicijoje, tada yra kitis sprendimai. Ar Jordan Mickey? Taip, ir Jordan Mickey, aišku, matėm, kad reikėjo Jankūno. Tai tas dalykas gal šiuo atveju taip į akis nekrito, bet aišku, Tyleris... Bet Chris Poryt. Chris Poryt su Pirėjo Olimpijakos, jo, mes dar prie tos temos. Aš norėjau dar, bet apie Gifaitį labai pritariu Jonui, labiau norėjau akcentuoti Tylerį Kevaną, kuris man toliau lieka toks žaidėjas, kuris apart to, kad kartais gali iš pagavimo įmest tritaškį, ne vieno dalyko nedaro gerai ir suerzino netgi mane reterį, vakar jo dvi durnos pražangos po bonus. Trys. Šeši taškai. Nublemba, yra komanda jau bonusų situacijų, baiginėjęs kėlinys ten paskutinės sekundės, nepavyksta atsikovot kamuolio polime, jisai užšoka ant varžovų. Ir Lekavičius tokia vieną pražangą turėjo. Nu, man kažkaip labiau įstrigų yra tie Nilsų, Tyler Kavano. Ir nu, tai yra tokios numastymo klaidos, kurių negali būti Eurolygos lygyje. Mes matom didžiulį kontrastą baudų metimų skaičiaus tarp Zvezdas ir Žalgirio. Ne tik dėl to, kad Zvezda žaidė fiziškiau ir agresyviau, bet ir dėl to, kad nedarė durnų pražangų, kai patys turėdavo 4 komandinės. Taip. Dar prie Džošo Nybo, jeigu
pabaigiant, tikrai didžiausias vakar šviesulys buvo pirmoje rungtynių dalyje praktiškai ant jo pečių ir laikėsi Manto Kalniečio pikendrolai taip sėkmingai užbaigtas, bet ir polime atkovoti kamuoliai po netiklų metimų jisai karaliavo po varžovų krepšiais, po pertraukos taip gavo pamokų ir Zvezdai šiek tiek prisitaikė pulti prieš jį, keli pamfeikai, ant kurių reagavo Nybau, bet šiaip įspūdingas jo debiutas Eurolygoje, reikia pažymėti, kad jisai Europoje žaidžia tik antrą sezoną, tai yra pirmasis Eurolygoje ir labai pozityviai nuteikė jo energija, jo noras, jo gebėjimas greitai prisitaikyti situacijose. Ir man jisai gal net šiek tiek primena fiziškesnę, šoklesnę Hasano Martino versiją ir dar daugiau centimetrų turintis žaidėjas. Tai tikrai Nybau yra didžiausias šviesulys šio sezono Žalgirio pradžioje bent jau. Šiaip kyla man dabar jau klausimas, Džošas Nybau daugiau taškų Eurolygoje šį sezoną surinks metimais iš pokrepšio vidutinio nuotolio ar dėjimais? Ar tai nebus pirmas krepšininkas Eurolygos istorijoje, kuris rinko kokią 10 taškų vidurkį ir didžiąją dalį taškų dėjimais? Tavarešas žaidžia Eurolygoje. Nu gerai, gerai, bet, bet sakykim, bent jau Žalgirio istorijoje aš neatsimenu nieko panašaus, kad žmogus daugiau bet nieko nesugebėtų tik dėti iš viršaus. Irgi nemažai iš tikrųjų būtent taip susirinka. Iš vidutinio nuotolio šiaip reikėtų pastebėti, kad Nybau gali įmesti. Ir vakar vieną pataikė. Vakar pataikė ir vat Jonas, gal Zenito rungtynės komentuojant, puikiai pastebėjo, kuris turi tą tokį neblogą flauterį nuo peties, tokį pusiau printezio. Ir, ir nėra taip, kad jis toks jau visiškas kirvis, kur tik tai iš pokrepšio gali padaryti du taškus, jis turi pakankamai techniškas, gal tik žaidimo nugarai krepšį nerodo, bet nelabai reikia iš jo. Tai tikrai pozityvus žmogus dar ir tuo, kad atrodo turi gerą galvą ant pečių. Labai motyvuotas, labai atrodo toks komandiškas žmogus ir manau, kad su juo įžaidėjams žaisti yra labai malonu. Tik tai labai gaila, kad vienas iš mūsų žaidėjų, Emanuelis Mūdijai, bijo atlikti perdavimą raulinančiam aukštaugiui. Nu, Mūdija čia turbūt kita tema. Irgi prieisim dar. Prieisim. Jo, galėsim netrukus, dar šiek tiek pasiliekam prie Nybų. Šiaip tokio šoklaus vidurio polėjo Žalgiris turėjo, kad ar ne? Tokį šoklų vidurio polėjo. Nes aš dabar galvoju, visos Eurolygos mastu, nu kas, Donta Holas turbūt iš Monako. Aleksas Poitrisas. Yra Jeremy Evansas, NBA dėjimų konkurso laimėtojas. Nu, aišku, jau biškai metuose, ne žmogus, bet kuriuo atveju. Bet dabar, dabar kai pasižiūri, nu, Nybaus nėra toks aukštas, koks yra jau. 2,6 m. 2,6 m, bet kai jis šoka, jo rankos velniškai ilgos, atrodo, kad jis blokuoja puskablius metimus, jis ne tik atblokuoja prieš įveidų į krepšį met, jis puskablius metimus blokuoja, tuos taip vadinamus negesinamus metimus, Nybau blokuoja, tai jis kaip pridės prie šito dar truputėlį kantrybės, nešokinėjant ant kiekvieno pagazinimo, tai tada iš vis bus toks įspūdingas lanko saugotojas, nes tikrai taip ir buvo, kad antroji rungtinių pusėj pradėjo skaityti ir vienas Zvezda, ką daro Džošas Nybau ir kaip jūs tos blokus susirankė ir jie pradėjo šokdinti kiekvieną kartą ir, ir buvo ir 2+1 tų tokių situacijų. Bet čia vėlgi žaidėjas tik antri metai Europoje ir apskritai tik pirmą kartą Eurolygoje. Tai tokie dalykai yra nu, pamokos, kurias tu turi priimti. Ir aš tikiu, matydamas jį ir, ir jo motivaciją, kad jisai tobulės ir kad jisai tikrai yra protingas krepšininkas. Jo, ir polimas polimu, ten taškų susirinkė pikendrolais po krepšiais, bet gynyboje, kuomet perimetro linijoje tikrai turim didelius kelių, ginantis asmeninę gynybą, labai gerai, labai svarbu yra turėti tokį vidurio polėją, kuomet jisai kelia grėsmę nesvarbu, kurioje vietoje varžovai turime aukštesnę trajektoriją, nes antrame aukšte gali tiesiog gynybą užsišokti ir duoti to bloką. Tai matys ir Zvezdos keliose metimuose, kad tiesiog išsigasta Nybau ir meta neužtikrintai tos metimus. Aš dabar galvoju apie tos šoklius centrus, kokių Žalgiris turėjo, nu, Lorena Vusa. Šuolių gal ne, bet efektingais epizodais dėl savo labai ilgų staigių rankų, tai blokai ir, ir dėjimai buvo Lorenas Vusas. Mama Dudžiaja. Trevisas Vatsonas šokdavo viršų. Ne, Trevisas. Iki traumų šiek tiek pakildavo po traumų. Trevisas Vatsonas šokdavo barbarė labiau negu į viršų. Ant pirštų galiukų po traumų. Aš atsimenu, kad tikrai nešokdavo Žalgirį, tai Omaras Samhanas. Jo, čia buvo įspūdingas žmogus Vladimiro Romanovo didžiausias perlas. Vucas, jo, jo, buvo toksai. Mamadu, tai žinai, mes jį tiek tematėm, vargšas sunkia trauma gavo. Šiaip galim dar apdainuoti ir vieną Zvezdos gynybą. Vakar, aišku, apie, jūs apie ją irgi kalbėjot, man įspūdingai yra, na, pirmiausiai šitos komandos branda, jie neturi daug superžvaigždžių, tarkim, jie neturi iš vis superžvaigždžių, bet jau kalbant apie ryškesnius, na gerai, Neitas Voltersas, viskas aišku, bet Austinas Hollinsas žaidžia tik tai 10 minučių, gali būti, kad jis gal dar nelabai gerai ir jaučiasi. Ten dėl traumos aš neabejoju, nes iš tikrųjų ten tos minutės labai akivaizdžiai buvo padozuotas, kada jis turi žaist, bet matėm jo puikių epizodų ir, ir prasiveržimą fantastišką, kuris per Nybau po to kairę ranką užbaigė ir epizodą gynyboj, kuris Mūdijai suvalgė tiesiog bloką uždėdamas, tai yra
potencialus Vezdos lyderis, bet jam tiesiog reiks laiko. O kol kas Waltersas, jo, iš tiesų tas toks jo, su Kaliničiu. Bet man šiaip labai spūdinga, nes Žalgiris tikrai demonstravo vakar pakankamą intensyvę gynybą. Komandos mušėsi, aišku, Zvezdai tai būdinga žaidimo stilius, to mes iš jų ir laukiam. Ir Zvezda šitame susidūrime suklydo tik 7 kartus per rungtynes, tai tas man labai jau imponuoja. Kitas dalykas, kai jie gerai gynėsi, tai mes tik paskutinėmis minutėmis supratom, apkalbu apie Zvezdą, kad jie dar turi daug rezervo gynybų ir panašu, kad visą tą jau tą tikrą garą pirti jau kai karšta, tai dar akmenų iš tikrųjų užmeti ir jau iš tikrųjų norėjai lipti iš viršutinės laktos paskutinė minutėm. Tada Zvezda parodė, kokią gynybą jie dar gali įjungti. Žalgiris neturėjo kur kamulio dėti, kaip oro įkvėpti. Ir žinai, kas svarbu šitoj vietoj, kad jie turėjo tik 2 komandinės pražangas ketvirtam kelnykai, va, atėjo tos su tokia momentas. Gynyba. Ir kai turėjo tik porą komandinių pražangų, nu tokiai komandai, tu tada supranti, kad tu gali 2 kartus prasižengti, kad ir kaip tu stipriai dusinsi varžovą ir jie Žalgirį grinai tada jau užsmaugė, kaip tu sakai, bet aš tai sakyčiau, kad iš tiesų Žalgiris laikės visada rungtynėse iki kokios 38 minutės, laikėsi per kelis taškus, per kelis metimus, bet buvo ir sėkmės dėl to, mano labai manimu. Kiek mažai trajakų pataikė Zvezda. Jo, Zvezda prametė laisvų metimų, Žalgirio pradžioj Strėlniko paskutinė sekundė per rankas tritaškis, Lekavičiaus tas kažkoks krentant iš krašto. Po to metimo, po Lekavičiaus metimo, aš pasakiau, kad Žalgiriui per daug šiandien sekas, mes laimėsim. Gifai buvo bent dvi situacijos, kur jau varžovai atrodo perėmė kamolį, kažkaip grįžo Žalgiriui kontrolį ir Gifai paskutinė sekundė pavyko išsimes laisvą tritaškį. Ir vienintelė statistikos kategorija iš tiesų, kur Žalgiris ir pranokas ir vienas Zvezda yra tritaškių pataikymas. Zvezdos taiklumas nebuvo labai geras. 5 iš 21, netgi prastas. Taip. Prastas. Ir tai nėra metikų komanda, aišku, reikėtų pabrėžti iš 3 turų žiūrint į statistiką, jie gal net blogiausiai. Na, bet Neitas Waltersas prameta visus 4 tritaškius, iš kurių tikrai buvo neblogų. Buvo laisvų metimų, taip. Taip. Tai Dobričius 1 iš 6, Ivanovičius 0 iš 3, 5 iš 21 ir Žalgiris gauna 12 taškų skirtumų. Iš tikrųjų, reikia pasakyti, kad na, jeigu Zvezda būtų sumetę tuos metimus, kad ir pirmojo rungtinių daly, kai rezultatas dar buvo tik tai minus 2. Nu, ir atimk dar Žalgirio bent. Ir atimk šiek tiek sėkmės. Na, realus vaizdelis vis dar iš tikrųjų yra toks, kad tikrai šita Žalgirio komanda atrodo kaip silpniausia Eurolygos komanda be konkurencijos šiai akimirkai ir tiek. Bet žinai, Jurijus Dovcas atėjo prieš 2 savaitę ir dabar tokios 2 rungtynės ir yra, kur dar reikia sužaisti su tokiu bagažu, koks jisai sukrautas buvo vasarą. O po to, nu, kažkiek jau viena, antra, trečia treniruotė kažką pradės įvedinėti ir pasimatys. Aš labiau dedu viltis jau į kitą savaitę, ką turės Kauno Žalgiris. Nes ši 2 savaitė aš iš pradžių jau sakiau, kad tikrai ir Graikijoje, ir Serbijoje laukia pralaimėjimai. Nors kai kurie sakė, kad prieš Zvezdą pergalė dėl emocinio to užtaiso, dėl naujo trenerio, bet nu, man Zvezda atrodo labai gerai sustiguota sezono pradžioje. Jie turi netgi traumų, dar nėra geriausios sudėties, bet tu matai komandą, kuri nuo Fenerio praleido 61, nuo Makabio svečiuose praleido 63, o dabar dar grįžo namo ir pirmą kartą po kiek ten 19 mėnesių žaidė Štark Arenoje su 8500 išprotėjusių serbų. Nu, tai šitai komandai, tai manau, tą adrenaliną taip jau užpumpavo, kad jo, emocinių užtaisą turėjo ir Zvezda tikrai, kalbant dar apie antrą rungtynių dalyje, rodytą agresyvumą Zvezdos, tai jei tai daryti sudėtis tikrai leidžia, kaip ir Rytis pastebėjo, polėjais aplipdyto komandą ilgomis rankomis, tas pats Osinas Holinsas labai geras žaidėjas gynyboje ir Žalgiriui tiesiog trūko fiziškumą, pirmiausia, žiūrint Mantui Kalniečiui, Janis Strėlnikui, tiesiog Lukui Lekavičiui strikdavo agresyvumo, kad jie tai baudos aikštelė ir perimetro linija buvo visiškai atkirsta nuo priekinės linijos. Šiaip žiūrint į Žalgirio penketą, kuomet jisai būna Kalnietis, Strėlnikas arba vietoj kažkurio Lukas Lekavičius dar šalia pridėti Kavanau, nu tai labai nefiziškas penketas ant to fiziškumo Zvezda ir paėmė Kuniečius. Taip galima sakyti, kad Žalgiris vakar geriau gynėsi, geresnės idėjos, bet reikia nepamiršti, kad Zvezda buvo daugiausiai klystanti komanda prieš šį turą po 16,5 klaidos. Vakar suklydo 7 kartus ir tai yra tiesiog, kad tu žaidėjų neturi tokių, kurie galėtų gerai spausti kamuolį. Tu tiesiog fiziškai jų neturi. O kai tavo pagrindinis žaidėjas Emanuelis Mudi, kuris turėtų kaip ir vesti į priekį, buvo užtikrinta eiti į baudos aikštelę, kažkokio turėtų duoti fiziškumo gynyboje, taip atrodo, kaip atrodo, nes vakar žaidimas jokio progreso, mes neįvyks kažkoks stebuklas, kaip Martinas Šilės sakė, ir Gruodis pradėjo žaisti, turi matytis iki tol progresas, kad jis pradėtų gerą žaidimą matyti.
taip. Būtent, nes jūs praeitam podcast'e su Miklovu sakėt, kad jis turi potencialo. Aš jokio potencialo nematau. Jis yra visiškam minuse, absoliutus kosmosas kol kas. Jis neturi jokio potencialo, jis nepataiko iš distancijos. Potencialas yra ant popieriaus, bet to, ko mes matome dabar per 2 mėnesius, jau kūne, kol kas jis neparodo, kad jisai progresuotų kažkiek. Tai šita situacija bent jau kol kas veda į niekur. Ir jeigu Paulius Motiejūnas taip greitai ryčiosi atleisti vyriausiai treneri, tai aš nenustepčiau, kad greitai bus sprendimai kažkokie priimti ir dėl pagrindinio žaidėjo, kuris turėtų būti tavo komandos lyderis, nes tu, kai savo žaidėją turi tokį pagrindinį, Eurolygoje yra be galo sunku laimėti, nes jo praktiškai neturi Žalgiris žaidėjo dabar. Jurijus Dovsas neapsikęs, Mūdijai tikrai neapsikęs. Aš manau, kad jis vakar netgi per daug jam davė minučių ir gal netgi avansų kažkokių tai minučių ir tam vietomis prašydavosi jau, kad jį reikia keisti, jo sprendimai blogi, su jo komandos puolimas tiesiog yra sugriuvęs, bet Dovsas jį ten palikdavo dar kažkiek ilgiau. Jau ypač pirmoji pusė ten jau po ilgosios pertraukos suprato, kad į ketvirtą kėlinį negalima eiti su Emanueliu Mūdijai. Mes dar su Jonu ir kalbėjomės vakar, Asvelis, tarkim, pasirašė Chrisą Jonesą, kuris tikrai nemanau, kad yra brangesnis žaidėjas, nemanau, kad buvo brangesnis žaidėjas rinkoje tuo metu už Emanuelį Mūdijai, toks 6 taškų Makabio vidurkio krepšininkas amerikietis ir matom, kaip Chrisas Jonesas žaidžia Vilerbano Svelėjo, Žalgiris parizikavo su Europoje nerungtyniavusiu metus praleidusiu, kaip ir teoriškai didelį potencialą turinčių žaidėjų, rizika nepasiteisina ir tas laukimas iki gruodžio man tai skamba absurdiškai, tiesą sakant. Gruodį tavo Eurolygos traukinys jau bus nuvažiavęs. Tai labai prasilenktų su kita Pauliaus Motiejūno mintimi, kad Žalgirio tikslas yra kovoti dėl aštuntuko. Kovojant dėl aštuntuko komanda negali laukti iki gruodžio, kada jos žaidėjas pradės žaisti krepšinį. Nes šiai dienai Monelis būdė nežaidžia krepšinio, jisai kažkokiam asmenybės identiteto paieškomo aikštelį užsiema tiesiog. Tai čia nėra geras dalykas ir aišku, tai turi būti sprendžiama, manau, kad kuo skubiau ir... Aš net nebejoju, kad sprendimai, žinok, jau dabar yra priiminėjami, nes kiek mes daug kalbėjom apie Martiną Šilerį, netgi tame podcast'e, kuris taip ir neišvydo dienos šviesos viešai, nes vos tik mes jį įrašėm iš karto po 5 minučių paaiškėjo, kad Šileris jau atleistas, tai podcast'as nebeteko prasmės, mes jame daug verkėm apie Martiną Šilerį ir Paulius Motiejūnas savo sprendimu tik pademonstravo, kad realiai jis taip pat vertina įvykius, kaip ir mes krepšinio stebėtojai iš šono. Jis nėra kažkoks kitoks, kažkaip kitaip matantis, jis mato tą patį krepšinį. Tiesą sakant, mes dar būtumėm turbūt laukę su Šileriu ilgiau. Galbūt, taip, trijų. Tai jis mato ir tą patį Mūdį ir tikrai manau, kad jie planko lygiai tos pačios mintis, kad tai yra galbūt antras, galbūt trečias mūsų žaidėjas pagal kainą, tai yra lyderis mūsų projekcijose prieš sezoną ir kad norint gelbėti sezoną neužtenka vien tik tai atleisti Martiną Šilerį, reikia traukti ir kitas rakštis iš Subinės ir viena iš jų šiuo atveju yra mano manimu. Kita be abejo būtų Kevino, bet ryškiausia yra atako organizatorius Emanuelis Mūdijai, tai Mantas Kalnietis su visa pagarba, na bet tai jau nebėra net ir to lygio žaidėjas, galų gale ketvirtam kelny irgi aiškiai matėsi, kaip Mantas Kalnietis dalina perdavimus į niekur ir nu, tai nėra patikimas atako organizatorius. Bet jis gali būti sėkmingai išnaudojamas į sveikatą, gali būti sėkmingai išnaudojamas atkrapose, pernai matėme puikiai, tai Europos taurėje vieningoje lygoje daranti, būnant pagrindinių žaidėjų, tai jeigu jis pats neštų panašų lygį, būdamas atsarginio Eurolygos žaidėjų, tai manau geras. Būdamas atsarginio, pritariu pilnai, tai yra pagrindiniai žodžiai tavo sakinys. Jis ir turėtų būti atsarginių pagal komplektaciją, tiesiog taip. Situacija dabar susiklosto tokia, kad tampa vos ne pagrindiniu, o toliau tu žiūri, yra Lukas Lekavičius. Mes visi mėgstam Luką, aš nebejoju, bet vis tiek tai yra atkarpų žaidėjas, tai yra scoring gardas, kuris daug ir intensyviai juda aikštelėje ir daug išmeta su savo flauteriu ir sužaidžia 2-2 situacijų, bet nu, tai nėra tas toks generolas, kuris sustiguoja komandą poziciniam polime ir taip toliau. Tada kitas kurėjas Janis Strėlnikas, irgi gerai žaidžia 2-2, bet nu, tai yra vis tiek metikas labiau, toks kombo stiliaus gynėjas. Ir Mantas Kalnietis lieka vienintelis toks grynas atako organizatorius komandui, kuris gali žaisti Eurolygoje nuo 12 iki 15 minučių šiai dienai. Ir tada lieka tokia va, skylė, spraga, kurią teoriškai turėtų užpildyti Emanuelis Mūdį, maždaug 25 minučių skylė, bet jis nepajėgus tą padaryti. Tarp kitko, aš manau, kad gali susidaryti visai neblogas aplinkybės atleisti Mūdijai, nes šiaip jau iš principo sutartis yra ir tai paprastai brangiai kainuoja komandoms, kurios vienašališkai nori atsisakyti žaidėjo paslaugų, bet aš įtarčiau, kad Mūdijai netrukus irgi gali pats Chrenovai pradėti jaustis Kaune. A, jis negauna minučių, jis nežaidžia svarbiausių minučių, nežaidžia ketvirtam kelny, jis nieko nesprendžia. B, nu, akivaizdu, kad juo bus nepatenkintas Jurijus Dovsas, jį droš, čia nėra Martinas Šileris, kuris pasikvietė Mūdiją į Kauną. Jį droš Dovsas ir jisai gaus labai daug... Pizdovcas gali būti už tokį žaidimą gynyboje. E, va,
Šiaip iš tavęs to nesitikėjau, aš biškai nustebęs esu ir dabar minimaliai šokęs. Aš esu įsitikinęs, kad Moody su savo agentu bendrauja turbūt kiekvieną dieną ir turbūt tas bendravimas eina prie to, kad tą europietišką krepšinį pabandėm, paragavom, bet gal jeigu tu gali ieškok man kažkokių, tai ar tai netgi lygos variantų, ar... Bet aš žinok, agento vietoje nežinočiau, ką daryti iš tikrųjų. Aš sakyčiau, seniai, Rygos VEF siūliau tave vakar, bet ne. Ne, čia manau, kad visos mintys yra į tai, kad mums Europa nepaėjo ir bandysim visais įmanomais keliais grįžti NBA ir aš prognozuočiau, kad dar šį sezoną Moody žais G lygoje tiesiog. Okei, okay. Kas nenustebintų visai iš tikrųjų. Jo, ja, žinai, Žalgiriui reikia bent dviejų žaidėjų. Trūksta dabar resursų, kalbame apie Manolio Moody, kuri tikrai šiuo metu jisai negali būti pagrindinių komandos žaidėjų, reikia į žaidėjo tvirto pirmiausia gynyboje, galinčio gerai organizuoti atakas, kuris galėtų ir prasiveršti, nes dabar fiziškumo elementariai trūksta perimetro linijoje ir taip pat reikia ketvirto penkto numerio, dar prisijungs Lavernas ir su šitais rezervais tai jau kažką gali turėti, bet būtinai reikia ketvirto penkto numerio, kuris galėtų per abi pozicijas linktis, nes jeigu tu pasiimsi tradicinį penktą, tai kam tu pasiimsi, jeigu yra Džošas Nybau, po 4-5 savaičių grįž Lavernas, yra dar Marikas, Bažėvičius, tau tradicinio penkto numerio tikrai nereikia, kaip Arne Voltmanas po rungtynių su Neptūnu kalbėjo, kad ieškome penkto numerio, po to Jurijus Dovcas patiksino, kad norėtų ketvirto penkto numerio ir tai būtų logiškesnis žymiai variantas, bet vėl viskas atsiriamam į tuos finansus. Jeigu tai yra pakeitimai vietoj žaidėjų, kaip išeitų Emanuelis Moody, ar tai pakeitimas vietoj Talerio Kavanau, tai yra viskas ok, dengiasi alga, bet jeigu tai yra papildomas išlaidos, jeigu reikia nusitraukti kontraktus, papildomai mokėti pinigų, Žalgiris ir taip jau eina į minusą. 2 milijonai paskola ir dabar vos įsitenka su ta paskola su dabartiniu biudžetu, dar neskaičiuojant trenerio pakeitimų, neskaičiuojant žaidėjų pakeitimų, tai ir mes nebūtume garantuoti, kad tie du žaidėjai pakeistų taip stipriai vaizdą, kad Žalgiris jau sakytume, kad čia yra pretendentas aiškus į top 8, tai pirmiausia reikia žiūrėti tos tą finansinę pusę, kad ok, pakeisi žaidėjus, bet jeigu eisi minusą, kas iš to? Štai taip. Nu, jo, ir galų galėtų pakeitęs, nesi apsaugotas, kad vis tiek sužaisi Eurolygoj 18-17 vietos sezoną, nes dar klausimas, kuo tu pakeisi ir kaip pavyks to žaidėjus integruoti naujam treneriui, tai čia daug klaustukų. Aš beje, užrišant gal jau iš tų rungtynių temą, dabar dar tai pagalvojau, vat Sirvenas Vezda čia pagyrėme, kai matai, kad ten pas juos yra centrai Kuzmičius ribotų galimybių ir Luka Mitrovičius, kuris gerai išnaudojamas, bet vis tiek irgi, manau, dar labai ribotas žaidėjas, dar Cirbesas grįž, kuris nu, vis tiek jau veteranas. Ir taip mastau, kad jeigu šita komanda turėtų sveiką Aaron White'ą ir duok jai Josh'ą Nybau, tai vat šita komanda tikrai galėtų kapotis dėl aštuntuko. Tiek tai reikėtų, manau, vieno mobilaus centro, o visa kita jau kaip ir yra. Tarp kitko, Zvezda, dar truputį įsitepsiu dėl tos gynybos, kurią tiek apdainuojam, šiam vienas taškas jų praleidžiamų taškų vidurkis kol kas yra Eurolygui per trejas rungtynės. Jo, vienas pralaimėjo, bet tai buvo rezultatas 5-7 šiam vienas, nu. Tai kol kas tie skaičiai fantastiški ir tikrai manau, kad šį sezoną daug jiems duos ir tą Stark Areną, kur grįžo serbiško krepšinio atmosfera. Ir aš kaip suprantu, Cirbesas trumpalaikis kontraktas su juo taip. Ir gali būt, kad kažkokį kitą vidurio palėjo iškos, nes būtent pernai turėjo sezoną pagal Landry Noko, kuris šiuo momentu atrodo tikrai geras variantas. Tai anksčiau yra turėjo tokių centrų, Lesoro yra turėjo ir panašiai, tai vat tokio stiliaus vidurio polėje pridėjus į dabartinį jų sudėtį, o žinant Zvezdą, tai jie prastai sezono metu dar kažko pildos ir keičiasi, tai visko gali būti. Šiaip dar trumpai keliantis, dabar jau po truputį galėsim pereiti net į Pirėjų, bet dar prieš keliantis į jį, tai dar viena bloga žinia, lyg dar būtų mažai problemų, panašu, kad su Janiu Strelniku ir vėl nėra gerai, vakar Jurijus Dovcas irgi prasitarė, kad rungtynėse su Cervena pajautė skausmų Strelnikas ir gali nežaisti penktadienį Pirėjų, tai mūsų gynėjų grandis dabar jau lieka su Luku Kalniečiu, su nežaidžiančiu Mūdijai, su kol kas sunku suprasti, kokį vaidmenį vaidinančiu Artūru Milakniu ir su nerungtyniaujančiu ir tik registruojamu Karoliu Lukošiūnu, tai net nepanašu į Eurolygos gynėjų grandį, nei pagal žaidimą, nei pagal pavardės. Aš šiaip, nu, esu truputėlį šokę, kas vyksta sezono pradžioj. Aš tai manau taip ūkiškai, kad čia Žalgiris pasims dar vieną pralaimėjimą su Strėlniku ar be Strėlniko, o jeigu yra tikrai raudonų vėliavų dėl Strėlniko sveikatos ir kažkokia padinta rizika ir sprendimas ten jam žais su nuskausminamųjų dvigubą dozę, tai reikėtų Strėlniką tiesiog patausoti, kaip ir Paulių Jankūną, kuris yra susižeidęs, nes tikrai mes tikimės, kad Žalgiris atsigaus, kad ir trenerio pokyčiai kažką gero duos, bet
aš nematau niekaip jų laiminčių Graikijoje, net ir su, su visas šitas sudėtintais. Tiesiog. Per gerą komandą Olympiakos, fantastinė komanda. Va, tai kodėl, kodėl jie per gerą komandą ir kaip jie vakar su Barcelona atrodė, mes netrukus, o dabar žodis Euromaster. Šiek tiek įterpiam mūsų remėjus. Aš tiesą sakant vis dar nenuvažiuoju į Euromaster Michelin įmonių grupės servisą, bet ketinu tai padaryti kitą savaitę, turėtų pakeisti man padangas, viską suvesti ir viską ten sureguliuoti, bet šitame servise lankėsi Jonas Lekšas praėjusią savaitę, teisingai. Ir būtent tau viską ten sugadino ją. Ar sutvarkė? Sutvarkė, patvarkė ir pasakiau praėjusią savaitę tame podcast'e, kuris viešai neišėjo. Su Jonu Miklovu apsilankėm Euromastersuose, tai ten labai gražiai mus viską paaiškino, kaip viskas vyksta, turi nusipirkę brangiausias staklės, kurios parodo, kiek yra tavo susilankstęs ratlankis. Tai, at, pavyzdžiui, aš ir Jonas buvo pasikeitę ką tik padangas ir galvojom, nu, kodėl mes čia važiuojam, nes nieko turbūt neras. Tai Jonas pirmas nuvežė mašiną, tai iš keturių ratų tik tais vienas buvo tinkamas eksploatuoti, parodė, kurios vietos yra blogos, kur reikia išlyginti, ką patvarkyti, tai viską Jonui gražiai sutvarkė, dabar gali ramiai važinėti su savo Volvo. O iš mano iš keturių ratų, tai vienas buvo blogas, o zapaskį iš viso ten buvo netinkama naudoti, tai ten jie priputė, dabar viskas vėl gražiai sutvarkyta, tai tikrai pirmas dalykas, kad labai gražiai jie viską išaiškina ir tu supranti, dėl ko tau to reikia, kodėl tu reikia investuoti į tokį geresnę, detalesnę apžiūrą ir dėl ko jie išsiskiria nuo kitų. Nu ir investavai jau. Tai mūsų Jonu kaip basketinius podcast'o vedėjus. Kaip žmogui, nejauku kalbėt, kad nemokėjo šaibų. Ne? Nemokėjo pinigų, tai mes buvom ir nemaloniai pasijūti, ir labai maloniai pasijūti. Iš vienos pusės taip, iš kitos kitaip. Tai įvertino padangų būklę. Nu, o šiaip, Euromaster mūsų partneris, didžiausias Europos servisų tinklas padangų ir smulkiosios mechanikos remonto srityje. Jie daug dalykų daro, aš turiu sąrašiuką prieš akis, tai gali apsilankimo metu įspręsti tokias problemas, kaip papildyti oro kondicionierių, kas, pavyzdžiui, man yra neįmanoma pakeisti valytuvus. Patikrinti geometriją, stabdžius, pakeisti stabdžių kaladėlę, stepalus, sureguliuoti apšvietimą ir su padangom spręsti visus įmanomus klausimus, įvertinti ratų būklę ir taip toliau. Tai, tai tu dar nepasikeitęs padangų? Aš neįsivizduoju geresnio serviso už Euromaster apskritai, nors net neįsivizduoju, kur jie randasi. Aš pasakysiu tau taip. Padangos yra kaip krepšinio treneris. Būna vasarinės ir būna žieminės. O kai sudyla, reik pakeis. Tai tiek. Tikrai taip. Ir čia ne tas dalykas, kur reikia taupyti, turbūt. Pirminis, prioritetinis dalykas. Nes su kokybiškom padangom, kaip ir su kokybišku treneriu, tavo aparatas važiuoja. Seniai, šiaip įspūdinga. Gražus žodžiai labai. Tu vairuoji? Nevairuoji dar, ne? Dviratį. Euromaster. Tinka net ir nevairuojant. Euromaster ir dviračio gal gali patikrinti? Gali. Užsuk. Va, Euromaster tau patikrins dviračio situaciją tuo pačiu, ar tu nuvažiuosi. Gal kada priprogos, kodėl ne. Tai va, tai kitą savaitę dar mes kartu su Ryčiu, jeigu galite Euromaster priimkite, patikrinsim ir dviračio padangų kokybę. Gerai, tai rytoj Kauno Žalgiris priejo Olympiakos, poryt atsiprašau, penktadienį. Pakalbėkime apie Olympiakos tai komandą. Rytoj. Kaip maišosi dienos tiksliai. Nes tarsi trečiadienį žaidė su Zvezda. Bet dvigubo Eurolygos savaitė. Teisingai, viskas žiauriai greitai, šiandien jau prasideda dvigubo savaitės antras turas. Reikia fantasy spėt pasikeisti. Jo. Komentavot rungtynės Barcelona Olympiakos. Geras mašas Šaras buvo ties pralaimėjimo riba. Jeigu ne pražanga prieš Pierre Oriolą pabaigoje, tai ten jau realiai buvo visiška rusiška ruletė. Galėjo laimėti bet kas jau tas rungtynės. Tai Oli patyrė pirmą nesėkmę. Taip. Bet šiaip žiauriai simpatiškai atrodo. Aš pažymėčiau rungtynės prieš Realą, kokias jie sužaidė namuose, prieš tai, kaip triuškino Baskoniją ir tik 50 taškų praleido. Jeigu kalbėjom apie Zvezdos gynybą, tai su Olympiakos gynyba Žalgiriui tikrai lengvesnio gyvenimo nebus. Pirmas gynybos reitingas Eurolygą po trijų rungtynių. Su tokiais perimetro žaidėjais, kaip Dorsi ir Volkapas, jie gali valgyti tiesiog varžovų pirmus antrus numerius, plus turėdami tikrą trečią numerį, gerą priekinę liniją, įvairius priekinės linijos variantus, arba žais su milžinu Mustafa Falu, arba žais su vienu mobiliausiu Eurolygos centru Hasanu Martinu, kuris gali keistis, yra labai tikrai universalus atletiškas krepšininkas, tai man atrodo tikrai Žalgiris labai rimtai gali kentėti dėl Mustafa Falo žaidimo, nes nu, nelabai yra kuo atsakyti į jį,
Ir tiesą sakant, nelabai tikiu, kad Žalgiris jį taip stipriai gali užatakuoti, jeigu net Barsai jo stipriai neužatakavo. Vienas nes... kelias eiti iš priekio ir tiek žinių. Jis jeigu gaus kamuolį, nieks jo nesustabdys. Žinai, dar yra tie polimetkovoti kamuoliai, kurių jis, tarkim, su Barsai susirinko beros šešis, tai... Manau, kad čia Žalgiriui bus didelių problemų, nes ir su jūsų Fafalu iš Asvelio, kuris yra dar kiek paprastesnis žaidėjas, vadinkim, tai buvo bėdos pirmam turė. Nu, iš esmės, tikrai Olympiakos, ką padarė vasarą, tai atsisveikino gražiai su Vasilius Panuliu ir aplipdė Kostas Luką pačiame jėgų žaidėjime esančiais labai tvirtais pirmos antros pozicijos žaidėjas Volkapu ir Dorsi. Ir šito vietu dar reikėtų pastebėti, kad galim kalbėti, kad buvo pratesimas, Oli pavargo. Volkapas žaidė 18 minučių. Vakar Barcokas labai pasitikėjo Januliu Larensakiu vietiniu žaidėjų, kuris davė geros energijos ir Volkapas sužaidė ne tiek ir daug, tas pats Dorsi gana ilgai sėdėjo ant suolo. Daug minučių tikrai atidavė paliko aikštelėje Kostas Lukas ir dar keli kiti Saša Vezenkovas, bet nemanau, kad jiems tai yra didelė problema. Vezenkovas be keitimų, 38 minutės. Jo, beveik be keitimų iš tikrųjų, bet jie turi tų variantų ir Livio Žano Šarlis ir Printezis, tarkim, žaidė nedaug prie Žalgirio, aš net mešiau, kad Printezį gali panaudoti, nes Žalgirio pamatys Barsokas ketvirtus numerius ir sakys Printezio, eik daužyk talį ir Kevano. Savo sugebėjimais nugarą ir savo patirtim ir visa kita. Tai žiauriai gerai subalansuota komanda. Man tai asmeniškai tikrai playoffinė komanda ir Šaras sakė, kad Oli grįžta į elitą šiais metais, tai manau, kad jų kol kas sužaisti trys mačai tai rodo. Labai gerai pasakė, realiai super subalansuota komanda ir nei vieno tokio kažkokio išreikšto staro nėra. Net Kostas Lukas ten, kaip pavardė be abejo ryškiausia, bet pagal žaidimo lygį ir tai, kaip kamuoliu dalinasi komanda, visi vaidina, žiauriai daug žmonių vaidina panašios svarbos vaidmenį, tas... Labai malonu žiūrėti. Labai gili rotacija, 11 žaidėjų praktiškai visuomet žaidžia ir prieš sezoną taip nedrasiai sakiau, kad Olympiakos grįžė atkrintamasis, dabar man tikrai atrodo atkrintamųjų kalibro komanda. Prieš Oli varžovai iki šiol pataikė 3 ispanų komandos garsėjančios tritaškiais metimais, pataikė 12 tritaškių iš 71, tai yra 17% bendras pataikymas per 3 rungtynės. Taip, vakar Barsa prametė gerų metimų, bet tikrai priveda prie tokių situacijų, kuomet paskutinėmis sekundėmis turi atakuoti krepšį ir Žalgiriui buvo sunku prieš Cervena Zvezdapul, tai tikrai Grytis paminėjo, kad nebus niekiek lengviau Pirėjoje atakuoti. O apsigin bus dar sunkiau, ko gero, nes Oli labai daug variantų turi, kaip gali baust. Labai solidus Mustafa Falas, tas Saša Vezenkovas sezoną pradėjo įspūdingai, atrodo, kad bus komandos lyderis. Ketvirtoje pozicijoje Žalgiris turės didelių problemų rytoj. Taleris Kavanau, nemanau, kad veidu į krepšį spės su Saša Vezenkovu, Paulius Jankūnas, jeigu žaist, tuo labiau nemanau, kad spės. Tai Hasanas Martinas gynyboje keičiasi ginamais, Žalgiris prieš Svičolo gynybą turi labai didelių problemų, kuomet gynėjai nesiveržia į būdos aikštelę, kol kas tokio krepšininko Žalgiris iš viso neturi be Luko Lekavičiaus, kuriam yra sunku dėl savo fizinių gebėjimų, tai nu, bus labai sunku. Ir šiaip man ta Olympiakos komanda tokia, kad aš joje matau tik vienintelį trūkumą, kuris gal ją ir paliktų man top 8, bet tikrai ne top 4 komanda, trūksta stabilių metikų. Net ir vakar tas labai matėsi. Yra daug tokių žaidėjų, kurie na, geri darbininkai, kaip tarkim, paimkim Kostą Papanikolau, bet jis vieną dieną gali sumes galbūt 2-3 taškus, bet kitą kartą 5 prames visiškai laisvas ir važovai galės palikti. Ir daug tokių vat, panašių žaidėjų, kurie ne vienas nėra, kad labai gerai mestų 3 taškių, tai jeigu iš tikrųjų prie viso šito kolektyvo dar būtų vienas toks labai išreikštas aiškus snaiperis, aš netgi galvočiau apie Olympiakos perspektyvas eiti dar toliau. Taip, skaičiai, tai rodo, Žalgiris turi šitoje vietoje ryškų pranašumą prieš Olympiakose, kur kas geresnį tritaškių pataikymą, 38% Žalgirio, vos 27 Pirėjos per tas trejas sužaistas rungtynės. Nu, bet grįžtant konkrečiai prie vakarykščio grajus, Barcelona Olympiakos, 2 lygiaverčių komandų akistata. Labai pasitiki Šaras Roku Jokubaičiu ir toliau jis nemažai žaidžia, bet tampa atakuotinų žmogum toks įspūdis. Vakar daug pamokų Barcelona. Ir aš žiūriu į Roką Jokubaitį ir galvoju, blemba, ta prasme, Žalgiris viens prieš vieną gynyboj, prieš prie Olympiakos tvirtus gynėjus turės tų pačių bėdų, tik tai ten turi tik Jokubaitis, čia turės visi. Ir Lekavičius, ir Kalnietis, ir Mūdyje, ir Strelnekas, net jeigu žais. Tai tu dar pagalvo, kad yra, pavyzdžiui, toksai žveriukas, kaip Šakilas Makysikas, kuris jeigu savo prasiveržimais įsisiauti ir pagauna žaidimą, tai ten gali draskyti šipulius absoliučiai visą ir komandinę, ir viens prieš vieną gynybą, ir ką tik tai nori, bet irgi dar vienas žaidėjas, kuriam metimo labai trūksta. Bet tokį atletišką žmogų vėlgi su to fiziškumu Žalgiris nu, nelabai turi kuo atsakyti tokius žaidėjus. Ir
jeigu vakarykštės rungtynės tu kalbėjai apie Jokubaitį, tai gal iš dalies nebuvo geras sprendimas Jokubaitį gynybos statyti prieš Luką, galima buvo taip pradžioj, kai Jokubaitis išėjo aikštelę parotuo truputėlį kitaip, galbūt Higginsui palikti prieš varžovų smegenis, nes Kostas Lukas vis tiek yra vienas iš tokių 2-2 krepšinio genijų. Bet gal Jokubaitis ir nėra toks akcentas įdomus vakarykščių rungtynių, labiau tą ir baudų metimų seriją pratesimo pabaigoje. Aš tik pabaigoj. Kaip pavyzdį panaudojau, kaip Žalgiris sunkiai seksis su gynėjais varžovų. Taip. Nes šiaip vakar matėm Barsoką tokį po rungtynių gal net susierzinusi, kur susivaldė. Nuėdamas iš interviu pasakė, kad nusipelnėm laimėt ir išėjo, kad daugiau klausimų nebūtų, bet matėsi, kad turbūt dėl teisėjų kažką norėtų pasakyti apie Oriolos gal paskutinę tą pražangą, kai jis sumetė lemiamas baudas, bet tuo pačiu mes su Jonu kaip ir sutarėm, kad ketvirto kėlinio pabaigoje buvo Martino pražanga prieš Heizą, šokant dėl kamulio, tai nemanau, kad Barcokas turėtų labai piktintis teisėjavimu, laimėjo tiesiog komanda, kuri gavo daugiau baudų pratesimo pabaigoje. Žinai, tos pražangas galėjo aš išertinti, galvoju, tame momente, kuomet Nikola Mirotičius ten iš pradžių, kaip ir atrodo, nusistumė Sašą Vezenkovą, jisai nukrito ant parkėto, jokio švilpuko, iš pakrepšio taškai, po to kitoje atakoje, kaip ir išmuštas kamuolys Mirotičiui, dar viena pražanga prieš Mirotičių Vezenkovui, tai tas MVP statusas, tas žvaigždės statusas Eurolygoje vakar Mirotičiui tikrai padėjo, bet šiaip labai fiziškos rungtynės Olimpiakos nieko nenusileido fiziškumu fiziškiausiai Eurolygos komandai, tai nu man daro įspūdį Olimpiakos. Bet aš galvoju, iš tikrųjų trečiam kelnikai jau Barsa pagaliau pradėjo pataikyti metimus ir grįžo po pertraukos su tikrai gera energija ir sureagavo į blogą žaidimą pirmoj pusėje. Tikrai galvojau, kad jie jau perlaužė rungtynės, žaidžia palau Blaugranoj, plius 10 berods. Ir taip man švietėsi, kad ketvirtam kelny Oli be metikų vargiai ar gali dar sugrįžti. Bet vėl šito vietoj parodo savo stuburą. Ir dar neturi Barsa to žudiko instinkto sezono pradžioje ir prieš Müncheno Bayern, galima atsimti praėjusią savaitę, atrodo užtikrinti pirmaujį, plius 14, plius 12 ir ketvirtajame kelnie sugeba Bayernas grįžti be kelių svarbių savo žaidėjų, tai dar tikrai nėra ta komanda, kuri pabėgusi užtikrinti išlaikytų tą pranašumą, bet manau, čia su laiku ateis vis tiek, Šaro komanda sisteminė ir manau, kad čia laiko klausimas. Šiaip vakar, žiūrėdamas jūsų rungtynes, kur jūs komentuojat Barsa Oli, visi įjungdavo per timeout ar ten per didžiąją pertrauką į Madridą, Real Monaco. Ir taip dvi ispanų komandos žaidžia. Viena Barsoj, kita Madride. Ir įsijungi jūsų kanalą, matai tokia kančia, skausma, varga, riksma, antakius surauktus, už galvos susiemė, prakaitas treneriam bėga, žinai, atrodo, kad kažkas kažką toj nušaus ir įsijungi į Madrido, o, ratata, laso, linksmas, viskas tvarkoja, nuotaikytė, laisvas krepšinis, džiaugsmas. Ir galvoju, čia visai toks turbūt net neblogas atspindys, dvi ispanų super komandos, tik tai kaip skirtingai jos žaidžia. Bet dar net mes su kuo žaidžia, tas irgi yra ne, svarbu. Ne, tai aš kontekstą suprantu, Monaco kas faktas, kad ne Olimpiakos, bet toks bendras vaizdinys jau ne pirmos rungtynės, nu kad Šaras vienoks, tai čia jau aišku, chirurgas Alasa, toks žinai, ir tokia laimė įsijungi žiedamas Madridą, tokia polimas, laisvumas. Virginijus Šeškus Eurolygos. Ir aš kartais, jo, aš aišku, čia nenoriu grįžti prie to, kad tarsi gal Barsai norėtųsi, kad tie talentingi žaidėjai daugiau turėtų progų žaisti ne vien tik tai sisteminį krepšinį, bet vis tiek, žiūrint Barsos žaidimą, nuolat aplanko mintis, kad nu tu galbūt su tokiu talentu nenorėtum matyti vien tik tokį skausmą, kančią ir vargą. Jūsų komentaras, tarp kitko, man buvo labai neblogas apibrėžimas, kai Laprovitolo greitam polimetro tranzicijoje paleido trajaką, kažkuris iš jūsų sako, vat jeigu Šaras dabar nebūtų nusisukęs, jis būtų nušovęs šitą Laprovitolą, žinai, už tą metimą. Ir aš galvoju, bet blemba, bet juk tai talentingi žaidėjai, jie gali sau leisti kartais net ir tokį. Bet vat, kančios krepšinis. Nu, čia šitoj vietoj taip yra tokia tema, jau ne kartą, man atrodo, išdiskutuota, bet aš taip bandžiau į Madridą nueit, į kitas rungtynes. Jo, akivaizdus dalykas, kad Realas su Lasu žaidžia vienai, Barsa su Šaru visai kitaip, tai yra priešingos visai filosofijos. Kas man įdomiausia, kad, tarkim, nu, tai yra El Clasico priešpriesa, ne didieji tie Ispanijos klubai, kas apima toli gražu ne krepšinį, tai yra visų pirma futbolas. Futbole daugybę metų atvirkštinė idėja yra tokia, kad Barsa žaidžia gražų, inteligentišką futbolą su kamoliu, tada prieš jos ateina Realas, pasisamdė Jose Mourinho ir daužo į kaulus ir taip toliau žaidžia kietą, agresyvų futbolą ir taip bando laimėti. Krepšinė atvirkščiai, Realas yra ta
improvizuojanti, graži, simpatiška komanda. Barsa yra su griežtu treneriu, griežtai sustatyta, kur negali net 10 cm nei tą pusę paeiti, kaip tau nurodyta. Tai įdomu šitie dalykai. Ir perinant prie Realo rungtynių, tai na, šiaip tos rungtynės tokios ir... Ir Maikas Džeimsas ten... A tu jas žiūrėjai dar kažkokiu būdu? Ne, aš po to grįžęs tiesiog pasižiūrėjau highlightus, pažiūrėjau rungtynių pačią pabaigą, kaip ten Monakas grįžo, nes tengi buvo taip. Labai didelis skirtumas. Ir, ir nu, Maikas Džeimsas pradėjo daryti va savo visus dalykėlius ir tritaškis iš vidurio ir panašiai. Bet jisai, aš žinok, vakar Maiką Džeimsą šiek tiek vėl iš naujo pamilau. 10 asistų prie 24 taškų, bet kokie tai asistai. Aš... Kiekvieną kartą žiūriu į Maiką Džeimsą ir pats savo atsibostų, kai jis žaidžia tokiame lygyje, kaip vakar, kartodamas, nu kokio lygio talentas. Aš ir vakar žiūriu, kaip jis žaidžia ir galvoju, bandysiu pasakot vaikam, kada nors, kad buvo toks Maikas Džeimsas ir kaip jisai žaisdavo. Ir galvoju, nu jams vaikams skambės lygiai taip pat, kaip man dabar pasako apie kokį nors ten Tichanenką. Ar ten, nu, nežinau kokį nors ten, kur ten, turbūt tėvam irgi buvo išskirtinis, bet aš Tarakano. Jau netikiu, Tarakanovą, man jie visi vienodi. Man tai... Realiai aš net nežinau, kad Tichanenka ir Tarakanovas yra du skirtingi žmonės, supranti? Tai ir Maikas Džeimsas yra aukščiau, tiesiog visa galva aukščiau už bet kurį kitą Eurolygo žaidėją talento lygių ant parketo, man toks jausmas. Ką jis bedarytų, tai yra kažkoks nematytas lygis. Pavyzdžiui, visai kitoje aikštelės pusėje jisai varinėjasi ties tritaškių kamuolį ir Alfa Dialo, atsiprašau, ne Dialo, Dante Holas, alejupą gaudo va tokį metą. Ir visiškai tikslus alejupas su visai šūdai suverčia Donta Holas kamuolį iš kitos aikštelės pusės atbėgęs. Nu, žinai, jeigu... Nekalbu apie trajakus, kokius jisai pataiko. Jeigu Maikas Džeimsas būtų kokiais 5 ar 7 centimetrais aukštesnis ir nebūtų taip išryškinami jo trūkumai didelėje NBA aikštelėje, tai būtų kažkurios NBA komandos pagrindinis žaidėjas, manau, kad be jokių kalbų. Šiaip, ką tu minėjai dėl 10 asistų, tai manęs labai ir nestebina CSKA komandoje irgi būdavo tokių rungtynių. Jeigu Maikas Džeimsas yra apsuptas gerais metikais, jisai įsiveržys į baudos aikštelę, nu, idealiai priiminėjo tos sprendimus nusimesti kampą ar kada ten centrui pamesti alejupą, tai čia... Bet kokie asistai, koks pojūtis, ir tu galėtum sakyti, kad tai atsitiktinumas, nu, padarėjai vieną, du, bet tu jau matai tą dežavų, tu grį, tai 100 kartų matyti dalykai, jis tą daro ir atrodytų, net tokie biški nesamoningi sprendimai, kiti toks perdaimas per visą aikštelę rizikingas, atrodo ir pirštų galiukais varžovas būtų palietęs kamuolį ir būtų numušęs, bet nepaliečia, niekada. Bet čia labai gerai pastebėjai, nes Maikas Džeimsas dažnai vat, apie jį tai pasakoma, kad daro nesąmonės ar kažkas tai tokio, kai jisai pabando vieną ten savo tą tritaškį ir jis būna žiauriai netaiklus, arba padaro vieną avantiūrišką perdavimą ir jis būna į užžibį arba tiesiog nesėkmingas ir tada sako, va, Maikas Džeimsas savo nesąmonės daro. Bet pasimiršta, kad jis šitos dalykus 8 iš 10 kartų padaro. Tai tiksliai. Tai. Nu, žinai, kai žmogus, pavyzdžiui, bėga, persivaro aikštelės vidurį, bėga aikštės krašte, tikisi, kad išprovokos varžovo pražangą ir tokiu būdu iš 10 metrų paleidžia trajaką, pražangos nėra. Bet trajakas įkrito. Nu, bet aš vėlgi mes... Ir tada tu gali sakyti, nu, visiška nesąmonė, absurdas, prieš logiką, prieš gamtą, prieš trenerį, prieš sirgalius, prieš ką nori. Prieš Jamesą Neismitą. Jo, ta prasme, Vidas Mačiulis turėtų teisę atimti Maiko Džeimso licenziją už tokius sprendimus. Bet tai vyksta, ir tai vyksta nuolatos ir fantastika, ir aš esu apakis. Kitą momentą norėjau iš tų rungtynių paliesti, kad aišku, Maikas Džeimsas individualus šou, bet vis tik pralaimėjo Monakas. Taip. O pralaimėjo, nes Realą į priekį vedė prieš prancūzų lygos klubą žaidžiant Realo tas prancūziškasis kontingentas. Jebuselė. Geršonas Jebuselė, tai nu, man yra vienas geriausių vasaros pirkinių ir toliau, kaip jis atrodo šitoj komandai. Toliau nežaidžia... Galim vadinti Jebuselę, jei mes. Jeigu nori, aš tau tikrai šitą nedrausiu. Šitą podcastą, gerai? Gerai. Bet ir tu turi taip ne, sakyti. Ne, aš tik nesakysiu. Šiaip Jebuselė apskritai reikėtų sakyti, net ne Jebuselė. Pasakyk Jebuselė. Jebuselė. Gerai, ačiū. Tai šita, kai jis dabar taip žaidžia, tokios formos yra ir gal dar po tų olimpinių žaidinių toks susipumpavęs, net nesijaučia, kad Realas be Tomkinso, be Randolfo, kurie šiaip pakankamai svarbu žaidėjai į 4 poziciją, tada ir Ertelis ir Koseras, kiti 2 prancūzai irgi pridėjo savo ir Ertelis toks, man atrodo, labai lasiškas žaidėjas. Kai tu kalbėjai apie Pablo Laso žaidimo stilių, tai vat matėm, kad Tomas Ertelis Šarui absoliučiai buvo netinkamas ir ten buvo visi tie skandalai dėl jo išvykimo. O Laso, tai nu, idealus toksai žaidėjas, kuris pats gali priimti sprendimą, kada jam reikia atakuoti, kuris mėgsta žaisti daug pikinrolų, kuris mėgsta greitą krepšinį, gerai atakuoja po driblingo, nu, turi visus tos komponentus ir aš manau, kad Realas jam tiesiog labai tinkama komanda.
Jo, jeigu dar grįžtant prie Maiko Džeimso trumpai, tai turbūt nieks nebėjo, kad tai yra Eurolygui talentingiausias žaidėjas, bet man du dalykai yra dėl jo žaidimo, tai vienas dalykas tai, kad jisai čempionų kalibro komandoje, jisai taip nežaistų vienas pirmas dalykas. Nu, tai pernai CSKA, ką jis blogiau taip, atrodė. Taip, bet ar tai yra į pergalę vedantis žaidimas? Aš galvoju, kad vis tiek mes kalbėjome apie Barsos tas sistemas visas, tai nu, man toks žaidimas yra vis tiek patikimesnis negu Maiko Džeimso stiliaus. Ir kitas dalykas yra Maiko Džeimso motivacija, kada tu nežinai, ant kurios dienos jau užtaikysi. Gali būt, kad jisai visas rungtynės kaip Kazanėje prabėgios 35 minutės, sugalvos galiai įsijungti ir tada įjungs tą režimą, kad išplėš pratesimą ir ten iškovos pergalę. Bet gali būt, kad ir bus ta diena svarbios rungtynės, bet Maikas Džeimsas tiesiog neturi motivacijos ir didieji klubai turbūt sunkiai gali pasitikėti tokia žvaigždė, kad ir koks jisai talentingas bebūtų. Aš manau, kad šitas dalykas Eurolygoje jam kažkiek kiša koja. Gaila, kad jis neturėjo progos pernai metais paneigti tavo žodžius, nes aš labai norėčiau būt turėjęs galimybę matyti CSKA pilnos sudėties iki pat galo su Milutinovu, su Maiku Džeimsu, taip nesitiko, mes nematėm CSKO. Ir čia vėl viskas suveda į charakterį, normalios sudėties. Jo, bet faktas, aš irgi apie jo charakterį. Va čia vienintelis dalykas, kuris ir man kelia klausimų, kaip žaidėjas, kad ir koks būtų geras rūko. Per karjerą yra žaidęs viename tik finalo ketvirtį. Ir netgi tokių titulų nacionalinių čempionatų ir panašiai ten pas jį kuklokai. Aišku, yra daug puikių krepšininkų, kurie nėra laimėję Eurolygos, ten, sakykime, tas pats Markusas Braunas irgi net Eurolygos finale nėra žaidęs, nors mes jį vadinam ir brandžiu, ir legenda, ir nuostabiu, ir fantastiku. Aišku, viskas atsimušė, tai kokiose komandose tu žaidėjai, bet... Braunas CSKA žaidė, bet finale taip ir nebuvo, žinai. Bet tu sakai, pasakosi vaikams apie Maiką Džeimsą, tai aš galvoju, iš tokių žaidėjų, kas man atrodo kaip legenda, kaip mitas skamba, tai Alfonso Fordo, aš jau nebeatsimenu, nemačiau, kaip žaisdavo, bet dabar yra Alfonso Fordo apdovanojimas ir man kažkaip panašiai skamba, kad atėtų vaikams pasakosi apie Maiką Džeimsą, kaip va, dabar man atrodo Alfonso Fordas, tokia būtybė kažkada buvusi, dominavusi, Eurolygą rinkusi po 24-25 taškus. Jo, dar Alfonso Fordą dar mes galim šiek tiek prisiminti per miglą kažkokią, tai dar, bet sakau, bet mano vaikai Šikas, apie Maiką Džeimsą... Jeigu klausysis, tai čia aš sėdi pienį kažkokį Alfonso Fordą nesimena. Nu. Šlikas vakar parašė man pirmo kėlinio pabaigoje Barso Olimpiakos, Barsa gavinė 10-17, tai parašė, tai dabar Barsa jau treniruoja nebe Šaras, o Šileris, kad gauna 10-17. O, čia aš turiu. Tarp, kodėl Šlikas kelia tuos... Tas apžvalgas kažkokius senų rungtynių. Jis pardavinėja įrašus. Yra kolekcininkų visokiausių, yra tas niša. Okay. Ir tu turėdamas ten nusiskaitmeninės ten tuos įrašus visokius rungtynių. Čia nėra nelegali veikla, ką jis daro šiaip. Tikiuosi, kad ne. Man čia kažkaip kvepi ir autorių teisėm kažkokiam ir dar pinigus už tai gauti. Mokesčių slėpimas. Mokesčiai tikrai, kad... Nu, nesvarbu. Gal palikim. Tai. Supratom. Kažkaip gerai. Lai tai būna kaip yra, tiesiog. Gerai, tai Madrido Realas vakar laimėjo. Gerai, dabar apžvelkim dar šiek tiek rungtynių. Vakar ir Kazanės, apie vakar pakalbėkim, o paskui grįšim į antradienį. Apie vakar mes jau pakalbėjom. Visos trys rungtynės. Antradienis buvo žiauriai įdomus. Daug netikėtų rezultatų. Ir Asvelis nukalė Anadolu. Kazanė iškovojo pirmą pergalę, čia gal nėra taip netikėta, bet Alba, Fenerį, 14 taškų sudraskė. Man čia šito turo turbūt, kad yra pagrindinis rezultatas. Alba, Feneris, nežinau, man Asvelis Efesas vis tiek lieka toksai... Nu, Efesas vėl daro tą patį ką pernai, vėl malą šūdą sezono pradžioj, bet Feneris, kuris atrodo stiprus, stipresnis nei pernai. Bet kol kas neįsižaidžia, dar sakyčiau, gal aš apakės, ten Džordžiovičius, žinai, vis tiek su ne savo sukomplektuota komanda, ar kokios yra problemos, bet kol kas jie tikrai neįsižaidžia ir... Man pirmas dalykas apie Fenerį, kalbant, tai labai trūksta gimdymų, ta prasme trūksta žaidimo kūrimo, visas gimdymas gaunasi ir pasižiūri jų starto penketą, pasižiūri jų rotaciją, starto penketas Pierre Henry, Marialas Šajokas, Dišaunas Pieras, Bukeris ir Veselis. Tai visi sunkia svoriai, Pierre Henry tikras žaidėjas, bet visi kiti šalia nėra kūrėjai ir tas atsispindi jų žaidime. Ir ilgai rotuoja taip su šitais krepšininkais Džordžiovičius ir man kažkaip atrodo, kad nesėkminga tokia taktika yra, bent jau kol kas. Nors šiaip tie kūrėjai atrodo ir yra komandų, ir Dekolo, ir Gudovičius tokie, nu... Bet Henris kol kas į save nepanašus, ta prasme, koks jis buvo fantastiškas Baskonijui. Ir aš turėjau tokį nuogastavimą dėl jo perėjimo į Fenerį, kad taip gali atsitikti, nes pas Duško
jisai tuos perdavimus savo susirinkdavo labai dažnai tranzicijoje, greitajame polime, atmesdamas kamuoliuką ant kraštų, trajakose laukdavo vienas tai kitas snaiperiukas. Čia vis tiek kitoks žaidimo stilius. Pas Duško viskas vykdavo labai greitai, perėtų perdavimų taip prisirinkdavo tokių lengvų. Bet žinai, neatmeskim, kad galbūt Džordževičius, jeigu pats galėtų rinktis, tai ir ne Pierre Henry pasirinktų, bet čia vėlgi susiklosti tokia situacija, kai Fenerbahčė susikomplektavo komandą. Kaip ir atrodė, kad Igoris Kokoškovas tęsia darbus, bet galiausiai vasaros pabaigoje Kokoškovas išvyko į NBA dirbti asistentu ir staiga atsirado Džordževičius, kuriam vis tiek reikia laiko ir šiaip žiūrint į komandą, tai turėtų būti labiau polimo nei gynybinė tokia komanda, mano manimu, nes talento joje pakankamai daug. Ir aš kažkaip galvoju, kad jie vis tiek įsibėgės ir persilauš anksčiau ir vėliau. Bet aišku, pralaimėt Berlyno Albai minus 14, tai, nu, kaip sakyt, garbės nedaro. Nu, bet kuriuo atveju Žalgiris dabar tokia garbingai kompanija su trim pralaimėjimais ir nuliu pergaliu, Miuncheno Bayernas, Anadolu, pats Žalgiris. Bayernas, beje, tu minėjai Kazanės tą pirmą pergalę, tai ten turėjo didelį pranašumą, tiesą sakant, ir tik tai ketvirtam kelinį visiškai jau. Tai... Zė Kenenas, berods, trys atakos pailiui, tritaškai parankas, ten Kenenas pasiėmė ant savęs, užsiautė kaip Šeinas Larkinas. Mėgsta Kenenas to savo katapultinius trajekėlius. Tai ten ištraukė tikrai ir Mario Hazonė pasijungė po pertraukos, tai išbarstė dviženklį pranašumą, dar jeigu grįžtant trumpai apie Berlyno Albą ir Fenerbahčę, tai Oskaras da Silva sezono... Aš žiūrėk, atsidariau dabar Oskarą da Silva. Aš tau rašiau įdėki fantasy. Nes... Aš jį įdėjau prieš šitą turą ir aš nes... Kas jis toks iš vis yra? Jis į sezono pradžioje grįžo, baigė universitetą Stanfordo, paskutiniais metais metė po 19 taškų NCAA ir fantastiškai įsilėjo iš karto į komandą. 2 metrai, 5 centimetrai perimetro žaidėjas, labai fiziškai stipriai sudėtas, dvitaškiais kol kas remiasi, tolimų metimų jo nelabai pamatėme, bet šiaip tai tikrai universalus žaidėjas, vokiečių kylantį žvaigždę, galima tai pasakyti. Iš Liudvigsburgo atvažiuoja Oskaras De Silva ir sušėrė 20 taškų Fenerį. Oskaras De Silva visų pirma tai skamba kaip Brazilijos futbolo rinktinės lyderis, krašto gynėjas. Taip. O tai čia yra vokietis, žaidžiantis Berlyno Albai. Ten priekinė linija turi dar problemų, nežaidžia Lamersas ir dabar tas De Silva yra tapęs tokiu pagrindiniu ramščiu, bet čia tikrai, manau, ne vienas ir ne du žmonės jau kėlė tą klausimą, kas tas De Silva atsidaro kokį tai fantasy ar boxcore rungtynių, kas čia? Aš pavyzdžiui prisipažinsiu, aš kadangi pats keliu tuos žaidėjus į fantasy, į sistemą, tai aš yra kai kurių tokių, vat, nu, tarkim, kiekviena komandėlė, vat, pasimsiu, Barcelona turi ten kokį nors 16 metį, va, pavyzdžiui, Augustin Ubal, va toksai yra žmogus, va, žinai, va tokį, Augustin Ubal. Aš jo net nekeliu į žaidimą, nu nereikia, ne, nes jis nei žais, nei reikalingas. Tai aš Oskarą De Silva priėmiau kaip tokį. Ir žinai, jisai gali žaisti, taip, jisai pagrindinė pozicija ketvirtas numeris, bet laisvai gali žaisti ir trečių numerių fiziškai, nu, monstriškai stiprus žaidėjas. Tikrai daro įspūdį ir pakeitė Albos veidą, iš tikrųjų buvo tokie beveidė, dar Eriksonas traumuotas. Tai tikrai toksai atvažiavimas sezono pradžioje. Nu gerai, aš vis tiek norėjau apie prancūzų komandą, apie brolių Parkerių projektą ir jų startą trimis pergalėmis šitame sezone. Ketvirtas kelnys, tu Jonai lyg ir matėjai, ir ne, tas sunkinės, kaip ten klostėsi, kad pametė tą pranašumą Anadolu ir išplėšė pergalį Asvelis? Tai Anadolo FS labai prisiminė praėjus metų ketvirtfinalio seriją su Madrido Real, kuomet po trijų kelnių galvoja, kad jau viskas rungtynės baigtos, įsijungiam tą režimą antrų bėgių, nuvažiuosim ir pabaigsim, bet tada Chrisas Jonesas užsiautė, Elio Kobo fantastiškos vėl rungtynės, 7 taškai, 6 atkovoti kamuoliai, 10 rezultatyvių perdavimų, 4 perimti kamuoliai, viską darė, bet šiaip reiktų išskirti Kostantę Tokumpo, jisai iš penktos pozicijos, viską gali keisti žaidėjas. Neturi to talento polime, bet fiziniai duomenys jam leidžia būti pirmiausia solidžių gynyboje, o polime jam kas užtenka tik tais pick and rolls išpildyti ir susirinkti polime kamuolį, dėl ko jisai gali būti efektyvus ir buvo tas žaidėjas keičiantis rungtynių eigą. Jo, ne šitose rungtynėse, tarkim, jūsų Fafalas praktiškai nebuvo net ir naudojamas, tai Kostas Antetokounmpo žaidė labai daug. Aš dar tai pridėčiau, kad Asvelis vis dar be savo dviejų potencialių lyderių. Bent jau prieš sezoną tai pavienu, nėra... Davidas Light ir Reimaras Morganas. Tai dar Jamesas Gistas turėtų pasijungti. Jau žaidžia. Jo. Nu, bet sakykim, Lightis ir Morganas, tai starto penkito krepšininkai buvo projektuojami. Turbūt, kad taip. Tai Asvelis, nu, šiaip jau atrodo nu, per rimtai net. Tie du gynėjai, kuriuos Jonas paminėjo, tai Okobo tikrai irgi vienas iš tokių labai gerų pirkinių vasarą. Chrisas Jonesas pernai žaidė Makabijoje, toks rolės žaidėjas buvo ten po 6 taškus ir renkantis atrodytų nieko neišskirtinis, dabar kaip jis žaidžia Svelyje jau
kur turi vaidmenį pagrindinio žaidėjo, tai žiauriai pradeda man patikti šitas krepšininkas, toks pitbuliukas aikštelė, aš jį, sakyčiau, gal toks Eurolygos Kailas Lauri. Mes ten atsimeni juokimus. Jūs tam metimo techniką turi biudžetas tai tas pats. Biudžetas yra tas pats kaip Žalgirio asvelio. Žaidėjams mažiau net išleidžiam Žalgiris. Biudžetas iš esmės gal ir didesnis, bet žinot, ten prancūzų mokestinė visas. Galimybės tos pačios. Žaidėjų kontraktams galimybės jo yra panašios. Nu, asvelio mes žinom kryptį, jie nori turėti jaunus prancūzus komandoje, toks Okobo, tarkime, ir jie tos prancūzus pasiema, vienas geras sezonas, jie išvažiuoja, čia Buselės pavyzdys labai tinka, bet su amerikiečiais reikia pataikyti. Ir man atrodo, kas jau kas, bet Tony Parkeris tai gerai žino, kuris amerikietis krepšininkas tinka jo komandoje, kuris gal nelabai ir tas Chriso Jones'o pasirašymas, nu, kol kas sakau. Manis kaip Kailas Lauri atrodo, iš sudėjimo, iš to žaidimo stiliaus, mėgsta daužytis, jisai toks pitbuliukas, su keista metimo technika, ten tą vieną koją išmetęs tokį metimuką turi. Toks Vilas Bainumas anksčiau Makabija yra žaidęs, irgi panašiai atakuodavo. Kadikinas irgi panašiai metą, man atrodo. Ne, jis gražiau metą, žinok. Techniškai taip labai tvarkingai išleidžia. Tai va, tai, nu kol kas 3 iš 3, aš aišku nemanau, kad Asvelis čia pretenduos į play-offus ar kažkas tai tokio, bet kai prognozavau juos ten kažkur prie 18 vietos prieš sezoną, tai dabar net gėda truputį. Trečio kelnio vidurė buvo minus 19, atrodo jau mačas pabaigtas ir čia buvo pirmasis mačas šį sezoną, kuomet Anadolu Efes sulaukė abiejų solidžių pasirodymų tiek iš Micičiaus, tiek iš Larkino. Micičius 24 taškai, Larkinas 15 taškų 20 naudingumo balų, bet Micičius padarė 8 klaidas ir tie sprendimų priėmimai dar nėra aukščiausiame lygyje, kas buvo praėjusio sezono pabaigai iš Micičiaus. O kalbant apie tą svelio komplektaciją ir kalbant apie biudžeto galimybės lyginant su Žalgiriu, tai vienas dalykas, kuomet tu turi vietinius krepšininkus Lietuvos, kui ne tuos pačius aukščiausius, kurie išvažiavę po Europos stipriausias komandas. Ir kitas dalykas, kada turi tų talentų kalvę prancūzų, pažiūrėkite, daugiausiai turbūt yra Eurolygoje iš Europos, visur žaidžia prancūzai. Taip. Tai vien jų fizika, kiek duoda, koks jų fiziškumas, net ir tų jaunų žaidėjų, jie gali žaisti tame lygį. Tai čia tas esminis skirtumas tikriausiai. Aišku, kad taip. Apie Anadolu turbūt galima pasakyti, no krūno, no party, nes kol Krunoslavas nepradės žais, tol pergalių ir nebus. Buvo Tomanas labai piktas pamačio, sako, nu, mes taip žaisti negalime, trečias pralaimėjimas pailiu ir jau turbūt reikia, kad susimne, negalima laukti iki balandžio mėnesio, kaip jie yra įpratę. Dabar įsijungiu pasižiūrėti, kaip Filipas Petruševas, bet žiūriu, kad 2 minutės tik tai žaidė. Mažai šį kartą. Gerai, dar vienas rungtynės buvo CSKA Zenitas. Leningradska derbi. Būt, da. 7-7-7 CSKA komanda iškovojo pergalę. Ar matėt rungtynės, nes šitų netruputėlio. Okay. Šengelios tik pasirodymas fantastinis. Karjeros rezultatyviausias pasirodymas. 33.8 kamuoliai, 3.7 naudingumo. Ir žinai, kol nėra Milutinovo, tai Šengelė labai laisvas toks jaučiasi, nes prie Milutinovo reikia prisitaikyti, jeigu jis tada žaidžia ketvirtoj pozicijoje, jam daugiau tenka pažaisti toliau nuo krepšio, serbui palikti baudos aikštelę. Dabar Šengelė yra toks viešpats, kaip Baskonijos laikais, kuris iš esmės, ar jis čia ketvirto ar penktoje pozicijoje net nėra skirtumas, jis yra labiausiai dominuojantis žaidėjas. Aikšteliai CSKA ir toliau rodo, kad galima krepšinėje laimėti centravimu iš visų 5 pozicijų. Visi pradeda ten žaisti nugarą nuo Lundbergo, einant per Klaiburną, Šengeliją ir labai daug varžovams tas daro problemų, bet mane nustebino šitose rungtynėse. Šengelė 33 taškai, okay, bet kaip yra surinkti tie taškai ir pavyzdžiui rungtynių pradžioj. Nuo pat pradžios pradeda Jordanas Miki prasileidinėti vienas prieš vieną elementariausiose situacijose Šengelėje į dešinę pusę ir gauna dėjimus vieną po kito. Pusantros minutės gal Jordanas Miki te pabuvo aikštelėje, susinervinęs čia Paskualis jau kėlė Zubkovą. Nes nu, Miki atrodė kažkur ten varnas šaudo, kol Šengelėje draivina pro jį 3 kartus iš eilės. Zubkovas vos net 30 minučių žaidė. Statistika. Taip, nes Jordanas Miki atrodė beviltiškai gynyboje prieš Šengelį ir reikia pripažinti, kad Zubkovas netgi geriau buvo šitoj situacijoje, bet bandė viską Paskualis. Ir Gudaitį buvo ant Šengelijos pastumęs, tada perimetrė neišėjo irgi apsigint nuo tų prasiveržimų. Ir Poitrasas bandė. Šengelį 14 taškų pirmoji pusė išėjo, trečią kėlinį iš visų žaidė 16 taškų per kėlinį su 100% pataikymu, dar ir 3 taškių prisidėjo, nu ta prasme. Seniai nemačiau tokio dominuojančio priekinės linijos žaidėjo pasirodymo Eurolygos rungtynėse, kur netgi daugiau veidų į krepšį, sakyčiau, pasibuvo surinkta. Bet CSKA tos taktinius žaidimus labai gerai žaidė, Tudis
perlaužinėjo tas rungtynės per jėgą ir su Klaiburno nugarai krepšį ir visa kita. Ir jautės, kad yra tiesiog maskviečiai geresnė komanda šiuo metu, kad trūksta Zenitui kūrėjo, žaidėjo, kad tikrai vargsta ten jie puolime gimdo, kiek ten Lloydas individualiai sugebėjimai sugeba, tiek jie laikosi. Net man keista, kad ten ilgą laiką buvo minus 5 ar 6, pralaimėjo tik 10, nors pagal žaidimo kokybę ten CSKA turėjo tarsi ir triuškintai. Tai tik tiek, šiuo metu tikrai CSKA yra daug geresnis. Zenitas apskritai neforma yra. Mes galim prisiminti ir su Astana beviltišką pralaimėjimą 14 taškų, kur garsiausias žaidėjas yra Markas Tichonenko. Žinai Marką Tichonenko? Dar ne. Tai va. Bet Zubkovą jau paminėjom ir jo minutės. Kitas dalykas su žaidėjų to trūkumu yra toks pasirašytas Koneras Frenkampas. Tai jis iki tiek nepateisina lūkesčių, kad Kulaginas žaidžia irgi 20 kokias ten 7 minutės, 25, kažkas tokio. Irgi pagrindinių žaidėjų tampa tada Dimitrijus Kulaginas, nes Frenkampas nu, visiškai nevaldo situacijos aikštelėje būdamas. Tai nu, žiauri spraga, sakyčiau, pas tokia gera komanda, toks geras treneris, bet turi tokią didelę spragą. Ir Bės Šabaza, jo, bet aš sakyčiau, kad jiem reikia ir kažko pasipildyti. Galbūt vietoj Konoro Frenkampo, galbūt šalia to, kas jau yra, bet manau, kad jiems reikia dar vieno kūrėjo. Bet ir CSKA's apie papildymą dargi šneka viskas. Nu, vienas jau yra, atvyksta. Kenedas Faridas jau kaip tai ir centras, bet dar apie gynėjo grandigį vis laiką būdavo kalbos, kad tai ne pabaiga. Jo. Bet žinok, man patiko, pavyzdžiui, Švedas, kaip žaidė šitose rungtynėse. Žaidė labai tvarkingai, labai protingai. Aišku, gynyboje jis nesusirinko 4 pražangas su savo rizikavimais, bet jis beveik nemeta į kašę, lyginant su to, kiek jis mesdavo metimų. Geri sprendimai buvo šitose rungtynėse iš jo. Jis taškus susirinko iš vidutinio nuotolio tokiais tvarkingais metimais po užtvaru, o šiaip tiesiog pasidalina su Lundbergu ar su Haketu, būdamas aikštelėje tom atsakomybėm ir visiškai nesijaučia, kad čia Švedas nori viešpatauti aikštelėje. Žaidžia komandai, žaidžia tvarkingai ir man patiko iš tikrųjų šitose rungtynės. Vidutiniškai per 3 rungtynės Aleksejus Švedas, įskaitant 3-taškius ir 2-taškius, atlieka po maždaug 9,5 metimo Maskvos CSKA komandoj. Normalu. Chimkuose jo skaičiai mes žinom, kad ten būdavo 2 gubai didesni. Nu, dabar Lundbergas, sakykime, labai geros formos. Su Zenitu jis gal nesužaidė tokių puikių rungtynių, bet Chimkuose be 20 metimų neišeidavo Švedas. Man tai neįtikėtina, kokį dydį tu iš šitas CSKA. Niekas taip Eurolygoje nežaidžia kaip CSKA. Visas jų palimas prasideda nuo žaidimo nugarai krepšį ir nuo ten prasideda visi variantai ieškojimų, nes tu turi praktiškai kiekvienoje pozicijoje pranašumą. Ar tu žaisum iš pirmos, ar iš antros, ar iš trečios, ar iš ketvirtos, ar iš penktos pozicijos, tu visur turi ūgio pranašumą. CSKA dabar rotuoja 7 žaidėjais, neturi Milutinovo, atvyksta Faridas, dar bele koks dydis, dar labiau išpučia, nėra ir Mariaus Grigonio dar. Bet kalbant apie tos žaidimo nugarai krepšį, tai Aleksejus Švedas iš žaidėjo pozicijos turi ūgio pranašumą. Danielis Zaketas turi pranašumo, Vila Klaiberno ir Tonikio Šeringelė net nelkalbu. Kai yra perimetra tokie metikai kaip Johannesas Voitmanas, tai ta prasme, CSKA šitas žaidžia taip, kaip jie pradėjo praėjusią zoną išvykus Maikui Džeimsui, jie viską permetė į žaidimą per priekinę liniją, per žaidimą nugarį krepšį, tai jie toliau tęs ir man tikrai daro įspūdį toks Dimitrijui Tudžio prisitaikymas prie to, ką turi šiuo metu. Voitmanas apskritai dabar pradėjo tokią Jokičiaus gislelę rodyti su savo tais rezultatyviais perdavimais, kokius jis ten jis tiesiog vaišina šengelyje įspūdingais asistais šitose rungtynėse Vėlberos kokius 5 padarė, tai puikiai tiek žaidėjai atrodo ir vienas kitą jaučia ir savo vaidmenį žino ir nu, įtūdis įrodinėja vis tik, kad yra tas toks elitinis vienas įdomu, geriausias. Kaip Faridas atrodys. O jums nėra šiek tiek surrealizmas, kad tokie žaidėjai kaip Faridas, kuris dar pasaulio čempionų su JAF rinktinė tapo, kuris visą karjerą turėjo solidžius statusus NBA. Mes turbūt geriausiai atsimenėm tos 20. Ir jam 3-1 metais nėra pabezdėt atvažiavęs didukas. Jisai dar pakankamai geruose metuose. Jo, bet kontekstas tas, kad jis NBA jau senokai normaliai nėra žaidęs. Pastaruoju metu buvo Puerto Rike arba Kinijoje. Aš manau, kad tai jau nebėra tas Kenetas Faridas su pravardė Manimal, kurį ten žvėrimi visi laikė, kuris laužydavo lentas. Ne, jis yra CSKA trumpalaikė opcija, kuris kažkiek pažais pick and rollų. Bet jis iki sezono galo pasirašė. Šokus iki sezono galo. Nu, tai gerai, šiam sezonui iki pabaigos. Keis Milutinovo, žinai, Kenetas Faridas. Tai truputėlį geriau už Joelį Bolomboju. Pažais pick and rollų, pasirinkti atšokusių kamuolių. Aš, tiesą sakant, stebuklų iš jo kažkokių nesitikiu. Nemanau, kad čia yra toks jau skambus pirkinys. Čia panašiai kaip paudžymėjau, Kazanės Unix pasirašė. Tai irgi klausimas. Dar nežaidžia kol kas mėjo. Dar kol kas nežaidžia, bet irgi klausimas, kai žais, ar jisai čia tiek jau daug nulems. Manau, kad Faridas ateina į 12 minučių rolę Eurolygoje ir tiek. Tai
Aišku, pavardė, tai skamba, nu. Ne, bet jo, man tas labai lošia, aišku, nu, Puerto Rikės. Ar tu žinai, ką vertinti reikia Puerto Rikos statistikos? Mes ten nežinom, kas ten nereikia, kas ten nesistengia. Aš tau faktelį apie Kenetą Faridą. Ar tu žinai, kad Kenetą Faridą užaugino dvi motinos? Dvi motinos užaugino? Taip. Lesbiečių šeimoje augo. Rimtai? Taip. Labai gerai. Labai gerai. Ir į Rusiją atvažiuoja. Seniai. Ir mamos bus kartu. Ką žinau, nuostabu. Nuostabu. Geras. Okay. Tiek apie Faridą, tiek apie CSKA. Turim dar rungtynių, kurių neaptarėm šiandien. Tai manau, šiandien. Kad paskutinis dalykas, kurį galima paliesti, Baskonė Panathinaikos, Tado Sidekerskio karjeros rungtynės Eurolygoje. Ir tie metimai sukrito, bet matėm ir prasiveržimų. Ir taip, žinome, kad daro Tadas Sidekerskis juodą darbą, bet užtikrintumas šį sezoną man ryškus, bent jau paliume, jisai nedaro pirmas dalykas klaidų, atlieka dar kaip ir to jauno žaidėjo, bet puikiai visą sistemą žinančio krepšininko funkcijas ir 22 naudingumo balai. Tikrai tritaškiai, tuoj dabar susirasiu, 3 iš 3, 2 iš 100% pataikymas, 6 atkovoti kamaliai, praktiškai nieko blogo nepadarė. Taip, 6 atkovoti kamaliai, rezultatyvus perdamas į 15 taškų, tai visi naudingumo balai iš to susideda, tai Tadas Sidekerskis, taip, dabar jis žaidžia daug minučių, bet tas minutės, iki kol Aleko Peterso nėra aikštėje, jis, aišku, sumažės, kai grįž Petersas, bet Duško turės galvoti, kai grįž ir Petersas, kur surasti Tadui Sidekerskiui. Bet... Nes ir Fontekio gerai žaidžia, ir Gedraitis. Tai reikės jam ieškoti, toksai malonus galvos skausmas, bet bet patinka, man kaip atrodo Rokas Gedaitis, nes jūsų yra pagrindinis komandos polimo lyderis, daug jam derinių, daug aplinkiai sukasi stagerių, kad galėtų išmesti laisvas metimus, daug jo bėgiojama be kamalio, gerų kirtimų į baudos aikštelę, tai pirma Baskonės pergalė, pasižiūrėsim, ar įsivažiuos, dar man trūksta tokių, taip, Jasonas Grindžeris neblogai sezono pradžioje atrodo, bet su Veidu Baldvinu numatysime, dabar dar tik tais pirmosios rungtynės Eurolygoje po grįžimo, po vaiko gimimo. Aš tai kažkaip netikiu Baskonėje. Man irgi, jinai netikia daug pozityvo, bet smagu matytos lietuvius. Jo, smagu tikrai dėl lietuvių, bet pačia komanda aš mažai tikiu. O komanda, kurią labai tikėjau prieš sezoną, Makabis, kol kas tai mane baisiai nuvilė. Jo, Makabis dar vieną prasileido, kol kas viena pergalė, du pralaimėjimai. Ir ta vienintelė pergalė tokie, kurios nu, turbūt neturėjo būti, nes prieš Barinąją realiai jau atrodė praloš, bet tada jau Wilbekino magija kažkokia prasidėjo ketvirtam kelny, bet iš esmės tai kol kas jų žaidimas labai nuvilė. Dabar bus labai įdomu, žaisas vėlis su Makabiu. Tai... Ja, viena labai prognozės peršokantį komandą, kita kol kas gerokai per žemai atrodo pagal savo žaidimą. Jau šį vakarą. Nepaminėjau, tai Milane aišku tas pralaimėjimas 11 taškų skirtumų Mesino auklėtiniai, tai kol kas visai taip smagiai juda. Jo. Perbėgom visus trečio raundo susitikimus. Šiandien prasideda dar vienas dvigubos savaitės Eurolygos turas, tai galim labai greit priminti, kas tik tai šiandieną. Čia gal savo net Zenitas su Bayernu, Feneris su Kazane, Asvelis su Makabiu, ką tik kalbėjot, ir Alba su Baskonija. Ir rytoj CSKA su Zvezda, Monakas su Barsa, Siautuliukas Maikas prieš dėdę Šarą, Olympiakosas su Žalgiriuku, Armanis Anadolu. Nu tai ką, Anadolu 4-0 bus? 0-4 tiksliau. Nu, labai gali būti. Milanas visai gerai atrodo. Milanas gerai atrodo, bet nu, aš kaip galvoju, kad čia ir bus tas lūžis. Kad Anadolu iškovos tą pirmą pergalę. Jie nežaidė blogai prieš Asvelį. Tikrai 3 kėlinius demonstravo solidų žaidimą. Tas atsipalaidavimas turėtų būti kažkoks sumušimas per galvą ir galvoju, kad čia turėtų lūžis ir įvykti. Jo, turėtų atsistoti ant dėdės, tokie, žinai, vis tiek rimti... Galiausiai nusivalys tas dulkės, sakys, nu, jo, apšik, mat, nu gerai, duokit tą kamulį, pizdu palaikį kamulį. Netikiu, kad taip jie, žinai, čia 0-4 ne Anadolo rezultatas. O sakysi, jeigu bus po pirmo, pavyzdžiui, Eurolygos rato Anadolo kokio 12 vietoj, kad laimės Eurolygą? Ne, aš jau pasakiau rugpjūčio mėnesį, kad CSKA laimės Eurolygą ir aš laikausi to. Kai Aleksejus Švedą pasirašė CSKA, pasakiau, kad Eurolygos čempionai bus. Gerai. Ir Realas Panathinaikos dar nepaminėjai. Vakarinės rungtynės. Ai, taip, jo. Nepriėjom dar to, Realas Panathinaikos taip pat rytoj. Šiaip, mes kitą savaitę kalsim podcastą ir savaitės pradžioj kalbėsim apie Europos taurės sezono startą, nes ir Panevėžio Lietkabelis pradės žaisti, Vilniaus ryto laukia antras turas su čempionų lygoje. Tai pakalbėsim kitos savaitės pradžioj, tik tai dabar šitam podcast'e, aš nežinau, gal jau, kai išėjo podcast'as, tai jau yra ir pranešta oficialiai, bet labai trumpai galiu naujieną pasakyt, kalbėjau su Martynu Purliu, tai
Lietkabelis startuos Europos taurėje be Dovido Giedraičio, be starto penkito atakuojančio gynėjo. Rungtynėse Prienuose Dovidas Giedraitis patyrė traumą, padarius tyrimus paaiškėjo, kad trauma pakankamai rimta, yra kaulo pažeidimas ir mažiausiai mėnesio, gal net ir ilgiau, Dovido Giedraičio Lietkabelis, kaip sako, Purlys neturės. Gera žinia, kad turės panajoti Kalaidzakį, kurio trauma ten su Prienais nebuvo tokia rimta. Tai šiaip laukia Europos taurėje pakankamai svarbus startas, nes grupė, kurioje žaidžia Lietkabelis, grupė yra stipri, bet pirmas varžovas yra Vroclavos Laskas. Tai yra viena silpniausių, jeigu ne pati silpniausia. Šlionsk, man atrodo, reikia sakyti. Šlionsk. Šlionsk. Ten ir... ta lenkiška su nosinė. Taip, o dieve, kaip tai yra blogai. Vroclavo Šlionsk. Ir ką tik pakeitė trenerį Andrejus Urlepas. Ir žinai, kas dar lošė? Legendinis Keremas Kanteris lošė Šlionsk. Andrejus Urlepas. Šiaip tai gaila, Dovido Giedraičio. Žmogus, kuris priverčia nemylėti krepšinį. Taip, tas pats žmogus. Bet žinok, Europos taurės dabar aš apie tą formatą irgi taip galvojau. Aš dabar, kadangi Ispanų lygą komentuoju, tai vat Valencijos rungtynės komentavau, kurie turi daug problemų, traumų, nuostolių. Ir šitas formatas dabar yra švelnesnis tokioms komandoms, kurios vat spalio mėnesį turi didelių bėdų. Nes kaip buvo anksčiau, grupės po keturias komandas, tai tu, nu, realiai, jeigu patyrė du pralaimėjimus per pirmą savaitę, tu jau degi ir praktiškai gali neišeit. Netgi šešių komandų grupėje tas labai jausdavosi, o dabar, kai pereina Eurocupas prie tokio jau pilnesnio reguliariojo sezono, 20 klubų suskaldyti į du pogrupius A ir B. Išeina aštuonios. Jo, nu tu iš esmės turi tokį pilną reguliarų sezoną ir tai, kad tu spalį turi traumų, tai gal tavo varžovai turės gruodį, panašių problemų sausį, taip toliau labai ilgas gausis normalus sezonas ir sunkesnė pradžia tavęs taip stipriai nebedegina. Bet Šlionską reikia imti, žinok. Ne, nes ta šliosą reikia imti, nes Šlionską reiktų pasimti. Nes toj grupėje, žinok, paskui ten blemba, ten sunku, ten Loko, Andora, Partizanas, Ankara, Turk Telekomas, Džioventutas, Trento Dolomite Energija, ten Bolonijos visokios, nu ten jie turi geresnės sudėtis, o Šlionskas turi, nu ryškiausias žaidėjas yra Keremas Kanteris, tai jopšik, mat, nu tikrai reikia šitą komandą imti. Tai... Ne, tai aš sutinku, kad Šlionską reiktų pasimti. Žinai, gal net darykim taip, šitos laidos pavadinimas laivūna Šlionską reikia imti. Ir antraštė tokia kalsi. Jeigu jūs nieko prieš. Gerai. Sakyčiau, visai nespindė apie to, apie ką kalbėjau pusantros valandos. Bet dėl to už gal užkabins žmonės, žinai, pavyzdžiui, įdedam Moody'ą į fotkę, įdedam... Šlionską reikia. Urlepa. Urlepa. Moody'ai, Urlepas ir Paulius Pateigūna, žinai. Ne, tokia veido išraiška. Šlionską reikia imti. Ir antraštė Šlionską reikia imti. Gerai, darom. Va, draugai. Nu, ir visai pabaigai. Šiaip, pasilikim gal tokį savo patiem klausimą, kas čiagi buvo. Šarūnas Jasikevičius vakar davė interviu po rungtynių. Ir labai įdomiai nuskambėjo iš tikrųjų jo citata. Mūsų kolega, dirbantis Ispanijoje, Jonas Miklovas kažkokiu būdu sugebėjo įdarbinti Miguelį Luisą Vidalį. Pagal individualią Miguel veiklą. Luis Vidal. Taip, Vidal. Taip, pagal IDV. Pasakykim gražiai. Miguel Luis Vidal. Miguel Luis Vidal. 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 A, ačiū. Gerai, ačiū. Nesišaipykim šiaip šiaip. Miguel Luis Vidal. Tai Migueliui Šaras sakė, vienintelis dalykas, kuris man nepatiko po visko, kalbėjo apie Šilerio atleidimą, vienintelis dalykas, kuris man nepatiko, po visko, ką mes per paskutinius metus buvome pasiekę, jie, Žalgirį suprask, viską radikaliai pakeitė. Žalgiriui yra įprasta priimti netradicinius sprendimus. Žalgiris yra viena novatoriškiausių komandų Europoje, todėl jie neturėjo problemų pakeisti savo filosofiją. Ir aš dabar galvoju, ar jisai kalba čia, nes mes ir su Miklovu taip ir nesupratom, ar jis kalba apie tai, kad radikaliai pakeitė ir tai nepatiko Šarui. Tai, jog anksti trenerį atleido ir Šaro filosofiją jis nekartą yra sakęs, kad trenerių negalima taip anksti mėtyt, ar kad apskritai samdė Šilerį po tokio griežto kaip Šaras atėjo toks visai kitoks kaip Šileris ir toks šviesus ir inovatyvus. Nu, aš manau, kad jeigu prisimintume ankstesnius Šaro pasisakymus ir prieš rungtynę su Žalgiriu praeitą sezoną apie Šilerį kaip komandą žaidžia, tai tikrai nemanau, kad norėjo viešai pasisakyti neigimai apie Žalgirio sprendimą samdyti tokį strategą. Aš galvoju, kad čia mintis tame ir slypi, kad trenerio atleidimas spalį po dviejų Eurolygos rungtynių Šarui labai nepatiko ir kad kai jis dirbo, net nebuvo tokio jausmo, kad tas gali būti ir prisiminkim, kad Šaras pralaimėjo 9 rungtynės iš eilės Eurolygoje, bet niekas net nekvestionavo jo pozicijos ir tikrai nemanau, kad ten net buvo kalbama apie tokius sprendimus. Bet tu paklausyk rytį, kaip skamba jo sakinys.
po visko, ką mes per paskutinius metus buvome pasiekę, jie viską radikaliai pakeitė. Ne va tai nepatiko. Tai jeigu... Aš nemanau, kad Šaras piktintųsi, kad Žalgiris pakeitė žaidimo stilių. Aš manau, kad jis grinai... Tai ko čia, ką mes pasiekė, kad net leidinėtume trenerių? Nu, jisai, jam atyti Žalgiris, kaip jisai nekartą ir sakė, čia yra geriausia vieta dirbti. Nes tu čia iš tikrųjų gali dirbti, turi testinumą, turi galimybę kažkur ir suklupti ir pasimokyti iš klaidų ir taip toliau. Ir manau, kad Šaras taip ir matė Žalgirį pasišeidamas, kad vietoj manęs tais kitas žmogus, kuris turės pasitikėjimą ir ilgai dirbs. Ir jis galbūt kažkiek yra nusivylęs, kad jo nu, vis tiek širdies komanda, jo gyvenimo komanda Kauno Žalgiris dabar atleidinėja trenerį spalio pradžiojo, kai tu esi jau pats trenerių tos kastos dalim šito amato, tai bet kurio paklaus Mesino Šaro į tūdžio tau sakys spalį atleido trenerį, nu manom, kad blogai, nu taip neturėtų būti. Aš aišku bandau įsivaizduoti, kaip kokiu žvilgsniu Šaras ir kokia leksika pasitelkdama žiūrėdavo Žalgirio rungtynės vadovaujamas Martino Šilerio, nes žinant, kiek tai skiriasi filosofijas, aš įtariu, kad jam labai turėjo nepatikti ir Martino Šilerio vadovaujamo stilius. Šiaip labai dviprasmiškai čia Šaras pasakė, aš iš pradžių galvojau, kad čia kažkiek apeluojama į tai, kad Žalgiris visiškai pakeitė tas pamatinės žaidimos, visiškai kitų kelių nuėjo į G lygos treneris pasamdytas, nu, visiškai kitoks sprendimas, negu kai buvo prie Šaro, bet po to jo ta citata Žalgiris yra viena novatariškiausių komandų Europoje, tai dalyje neturėjo problemų pakeisti savo filosofiją, kaip ir sufleruoja, kad jam galbūt labiau čia šitas dalykas jisai akcentuoja, tai kad Žalgiris labai greit atleido trenerį. Vis dėlto... čia yra tiesiogiai Pauliui Motiejūnui šitą žinutę nusiųsta, nes tai nėra apie kažką. Žalgiris nėra 100 žmonių organizacija, kur ten visi pasiskirsto balsais ir priima. Tai yra vieno žmogaus sprendimas. Faktas. Ir šitas Šaro komentaras vėl suponuoja mintį, kad santykiai tarp Šaro ir Paulius yra šiek tiek atšalę. Man taip irgi atrodo. Tai visko gali būti, bet jeigu grinai kalbėsim iš krepšinio pusės apie trenerius, tai vat, kad tu sakai, kad ten Šarui sunku žiūrėti, buvo į Žalgirį su Šileriu. Aš taip iš tikrųjų nemanau. Šaras yra krepšinio genijus, protingas žmogus, kuris puikiai supranta, kad šitame sporte yra daug skirtingų būdų, kaip jį galima žaist, kaip galima bandyti laimėti, kaip galima siekti pergalių ir aš nemanau, kad jisai projektuoja save ant kitų komandų, kad šitie irgi turėtų žaisti taip, kaip mes žaidžiam. Galvoju, kad vis tiek profesionalai truputėlį kitaip žiūri į tą krepšinį ir nemanau, kad jisai ten keikdavosi, kad Šilerį Žalgirį treniruoja ir jie ten blogai žaidžia, tai bet sprendimas spalį atleis trenerį, nu tai mes tokių dažniausiai tikimės, kad kažkur iš Panaikos, iš Baskonijos galbūt, o kad Žalgiris tai padarė, tai turbūt daug ką nustebino ir Jasikevičius vienas iš tų žmonių. Klausyk, pradėjom nuo asmeninių santykių. Tu turi merginą, ne? Turiu. Tu ketini pirštis ją šiaip? Kažkada. Kada nors, ne? Jeigu pirštumės Madison Square Garden arenoje. Ar Žalgirio arenai, pavyzdžiui, ar ASGS staliuką pasistatytum apšvietimą. Čia jau Deriko Rauzo prisižiūrėjai ir... Derikas Rauzas Madison Square Garden, kaip gražiai pasipiršo. Aš labiau futbolo stadioną rinkčiausi. Staliuką pastatytum? Johano Cruyff arenoje Amsterdame. O, tai irgi turėtų romantiko savybiškį. Ne. Ne? Ne. Ok. Toks basketinis podcastas pas mus. Ai! Pabaigai, vakar Cvirka su Urbanu vos nesusimušė, nematėt? Citadelė KMT. Ką? Kodėl? Citadelė KMT buvo grupės varžybos ir baigėsi rungtynės. Ir spaudžia treneriai vieni kitiem rankas ir kažką ten Cvirka. Man pasirodė, kad net ir nachų Urbanas pasiuntė Cvirką. Žinai, tai po rungtynių klausiau, Cvirka sako, ne, noriu aš kalbėti, laitai lieka tarp pūsų, ten visą kitką, žinai, tada Urbanu sakau, kas čia buvo. Ne, tai paprasčiausiai, man ten nepatiko teisėjų sprendimais, man ten pradėjo aiškinti, kad aš ten kažką, žodžiu, Urbanas viską pasakė tiesiai. Bet kaip supratau, tai ten kaip ir patys jie nelabai žino, Cvirka užvėmė Urbanui, kad šis kažkaip netai vertina teisėjų darbą. Nesupratau. Nu, bet... O Urbanas konferencijoje pasakė, kad man ne 14 metų, kad čia man Cvirka aiškiai. Bet Cvirka, nu toks, sakykim, jeigu reiktų statyti, kurie treneriai LKL gali susimušt. Kažką jungt gali. Būtų prie favoritų toks. Nes man kad Cvirka duotų pizdai kažkam? Nebūtai duotų, bet kai jis toks atrodo, nu nepatenkintas, čia prisiknis, čia kažką tai, nu... prie vat, Urbano gal. Vakar, jo, aš irgi, mes kažkaip su Ramūnu neblogai visai sutarėm, nors mes turėjom praeiti tokių mini konfliktukų, bet ten, nu, net nesvarbu, iš tikrųjų, visiškai, ir aš kažkaip stovi prie spaudos konferencijos durų, žinai, ir
kažkoks draugelis sako, ar ten operatorius, čia cirkas kažkoks, žinai. Aš nesuprantu, apie ką kalbėjo, tik tai, žinai. Ir aš sakau, cirkas ar cvirka? Ir kaip tik ateina cvirka. Ant tų žodžių, sakau treneriui, nesupraskit neteisingai, sakau, aš nesupratau, ką man ką tik sakė, ar cirkas, ar cvirka. Labai gerai supratom. O tai yeah. Gal jis šitoks nervingas dabar dėl tų visų cvirkos paminklo, tu klausimą. Greuna Petro cvirkos paminklo. Nu, tai gal kažkaip žmogui, nu, emocijos sukyla. Visai. Bet matau, LKL tiesia pagalbos rankai, išsiaiškint galės šeštadienį tenoje, dabar Juventus su Dzūkija LKL mačas. LKL, taip, taigi per savaitę du mačiai. Juventus Dzūkija, ar tu gali tai praleisti? Pasistengs. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Man tas rungtynės komentuoja. Gerai, palaudėt. Apie Andūrą nekalbėjom. Ai, palauk, grįžtam. Tai Morisas Andūras atvyksta į Vilniaus rytą Donato Urbono žiniomis. Ačiū visiems. Ne, tai gal pradėsim dar truputį, ne, norėjot kažką pasakyti. Tu mes be tavęs gal. Tai. Šiaip jokas jokais. Atvyksta tikrai. Toks gandas. Nu, tai Donatas Urbonas ką tik mus prainformavo šiandien, jau nuo vakarys tą informaciją ten seka, kad yra galimybė, labai panašu į tai, keli šaltiniai skelbė, jog Morisas Andūras. Donatas Andūras. Jog Donatas Urbonas praneša, jog Morisas Andūras. Gali grįžti į rytą, ką aš žinau, skamba visai gerai. Tai čia rytų, tai kosmosas būtų. Čia Žalgiriui šiai būtų kosmosas šiai akimirkai, iš to, ką galima paimti. Morisas Andūras, kokį jis ten pamatėm pernai, kiek jis ten Vilniuje buvo 4 savaitės, tai nu, tokiai komandai, kuri žaidžia FIBA čempionų lygoje, ten išsprendžia kokias 3 problemas vienu pasirašymu, bet čia tik tai klausimas tada, kokį kontraktą jie pasirašytų, nes žinom, kad praėjusį sezoną Andūrą jie gavo tik tai pasiuostyt. Kai nu, laiko klausimas buvo, kada jisai išvažiuoja, tai jeigu su tokiu labai atviru kontraktu, tai aš vis tiek vertinčiau gan skeptiškai. Jeigu jiems kažkokiu būdu pavyksta susitarti ir pasirašyti Morisą Andūrą... Iki čempionų lygos pabaigos. Jo, ir su garantija, kad jis tikrai žais, kol tarkim komanda yra FIBA čempionų lygoje, tai čia būtų rytų įspūdingas variantas. Nu, Donatas Urbonas vėliau galės ten iš savio pakomentuoti, jis ten kažkokiu tai liktai minėjo, kad sąlygų turi Andūras, iš kurių viena yra išvykti anksčiau, jeigu jis to užsimanys, ryto gal ten tai nelabai. Tu Kinija interesas yra. Tenkin. Jo, bet šiaip šiai akimirkai, tai įsivaizduokim situaciją, tarkim, Kauno Žalgiris paskelbtų, kad pasirašo sutartį su Morisu Andūru. Vietoj, arba dabar nori, tiesiog kad ir šalia Kevono atsistoja Morisas Andūras. Nu, blemba, aš tai būčiau patenkinta ponė. Nu, taip. Pakankamai gerai būtų, jo. Užskaityčiau tokį įmą, dabar realiai tokių žaidėjų, kurie gali žaisti tiek ketvirtoje, tiek penktoje pozicijoje, nesimėto rinkoje, ir Andūras tikrai gali puikiai žaisti tiek penktoje, tiek ir ketvirtoje, gali kažkiek išplėsti tą žaidimą, plus svarbiausias dalykas jo gynyba, jisai tikrai gali keistis ginamaisiais ir nebūti atakuojamas varžovų, tai čia toksai įmas. Rytui tai būtų fantastiškas įėjimas, jeigu sugrįžimas, jeigu ateitų Žalgiris tikrai irgi nesiskūstų su tokiu papildymu. Tai va, tai tokios tai naujienos. Nu ką, dabar jau tik apie Cvirką pasakojau jau, ne? Mhm. Gerai, ačiū labai visiems. Iki. Iki.